Sveiki visi, mes pagaliau grįžome su nauju sezonu, buvom labai jūsų pasiilgę. Taip, mes tiesiog taip vat nusprendžiam, o dabar baigė sezonas, dabar dar vienas, tiesiog kad didesnis sezonų kiekis yra. Jo, ne, šiaip tai buvom dingę šiek tiek kelis mėnesius, nes jau tikrai labai reikėjo. Jo. Mes nemažai buvom padarę ir epizodų ir reikėjo truputį... Vėl pergalvoti viską, palsėti ir grįžti su nauja energija ir naujom jėgom. Tai ir gavom patostogauti ir visokių nuotykių turėjom tiek trysę, tiek dviesę. Tai čia turėsim, ką šiandien papasako tikrai. Tikrai tai. Kaip gyveni, Agne, tu? Aš tiesą pasakęs, šiuo metu jaučiuos pavargus ir negraži labai. Bet tu atrodai labai gražiai. Beje, no, welcome back to Lithuania, pagaliau emigrantė namo grįžo. Gal čia nieks dar nežino, gal tu. Ne, tai dabar grįžau dabar... dviem savaitėm, grįšiu į Amsterdamą, bet po to jau persikrausis daiktus atgal. Bet po tai, kiek tu dar Amsterį pabūsi? Irgi tris savaitės? Kokias tris savaitės su pusė, jo. Atsisveikinsi su visais deitais. Ate visiem, ate. O nebus liūdna palikti kokiu bernu iš Amsterio? Šiuo metu ne. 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 Žinoma, man tai net nervina, Agne, taip ir netrašė į žinutę, kaip parašė. Kaip sakas, įsiplikiu? Ne, kad tai parašo vis pirma, panos aš išteku. Tada jo! Rašom, tai už ko? Ai, ne, nieko pasikė. Nebesvaru. Jau nebesvaru. Po kelių dienų, tipo, meilė baigėsi. Meilė atsirado, meilė baigėsi. Man vasaras buvo toks įsimylėjimo mėnesis. Man atrodo, kad aš įsimylėjau kokius penkis kartus ir tiekėjau savo mintyse tris. O kas atsitinka, kad tas jausmas toks baigėsi? Gyvenimas, realybė. Gyvenimas, kartais. Akcentas, kartais nepatinka. Kartais iš to žmogaus nejaučiu pakankamai dėmesio. O kartais, čia irgi tokia ironija, žinai, Merfio dėsnis, turbūt galima taip pavadinti, kai aš suprantu, kad tas kitas žmogus duoda man per daug dėmesio ir tada aš išsikastu. Ir čia tokia nesąmonė, žinai, kur, nepatinka, kur gali sunku pajūti, tiesiog sureguliuoti. Taip. A, čia taip mandrai labai. Aš galvoju šiaip tiesiog atsibosta bernas ir tiek. Ne, tai jais, pavyzdžiui, labai kirus, tai atsibos. Bet žinai, pavyzdžiui, jei tau bernas neparašo padėti arba parašo po kelių dienų, atrodo, nu, man jis patinka, reikia parašyti. Nes čia toks yra katės instinktas, nes tau reikia to, žinai. Tau to, vat, to žaislo, to nepasiekimo kažkokio dalyko, žinai. Kaip ir vyram reikia. Kur irgi sako dažnai, kad vyrai yra medžiotojai. Bet ne, mes irgi esame medžiotojai. Bent jau aš pagal save. Aš tai noriu, kad mane sugautų. Tu jau sugauta, tu jau surakinta su žiedu. Surakinta. Surišta. Tai va čia toks principas, aš irgi kiek kalbėjau dabar su single draugiam, nes dėjo, jūs nebesate tokios, tai negaliu pakalbėti, bet... Vos kaklo nepasitempiau, tokį padariau. Aš net girdėjau, tu traškėsi pas tave. Bet veikia tas dalykas, kad jei bernas neparašo, tai atrodo, kad jis yra kažkoks nepasiekiamas, toks uždrausas vaisius ir, kaip čia taip. Ne, bet jį rodo per daug dėmesio, žinai, rašo ten labanaktis, labas rytas, ko greičiau pamatyti, tai galvo, gal ir netaip įdomu. Ir čia tokia ironija yra, žinai. Čia yra nesąmonė mūsų visų sukurta. Aš negaliu valdyti savo chemijos galvoje, žinai. Jo. Taip, man atrodo, vyrai lygiai taip pat, žino, galvoja apie moteris, kai su jom bendrauja. Man atrodo, čia ir viena pusė, ir viena lytis, ir kita lytis taip elgiasi. Ir iš vis, aš kadangi jau net pamiršusi su to deitinimo gyvenimo ir pasaulį. Aš deitinu už tave. Jo, ir man taip įdomu. Bet kartais taip ir jaučiuos, kad Agnė už mus abi dvi deitų. Jo, nes taip yra, jo. Ir man taip įdomu tų istorijų klausytis ir dar įdomiau, tu tik grupė dabar turi naują. Taip. Kur visus mėlasios. Kolautina visus bičius ir kaip vadinasi ta kolautina. Tai šita grupė šiaip išpopuliarėjo, šita grupė sėdėjo Londone iš pažiūrė, po to jinai perė į, man atrodo, į Paryžių, ne, apskritai į Prancūziją, po to man atrodo į Ispaniją, taip toliau. We dating the same guy. Ir visada, vat, pavyzdžiui, įvedat į Facebook'o būtent laukelį paieškų ir ten būna nurodyta šalis arba miestas, pavyzdžiui. Ir aš pamačiau, kad nu nėra Lietuvos. Taip. Ir galvoju, okay. Kadangi aš esu kažkada į kurs grupę nekenčių vyrą, arba kaip tu lesbietė, pagalvojau, visai būtų smagu, nes aš mačiau, pavyzdžiui, Londone, tai visiškai ten yra tokios istorijos, ten yra 80 gal 5 tūkstančiai narių, ir nu ten realiai, tu skaitai tokias istorijos, kur žmonės tiesiog buvo taip pabūti, tiksliau moteris, kur, pavyzdžiui, vyras vedęs, turi vaikų, su kelioms susikinė iš grupės būtent, ir tas toks fainas labai buvo... momentas, kai aš supratau, ant kiek moteris gali
vieną kitą palaikyti ir tiesiog gelbėti galbūt nuo problemos ir sutaupyti jos laiką. Kaip neseniai viena mergina rašė po vieno vaikino posto jau būtent mano sukurtoje grupėje, kad dieve, jei būtų šitą grupę buvus anksčiau, būčiau stopus kokius metus. Tai va, tai aš kažkaip pagalvojau, o kodėlgi nesukūrus kažko tokio, nes vis tiek tai yra jau trendas patapęs ir aš galvojau, nieks nėra padaręs to Lietuvoje ir aš galvojau, tai aš sukursiu. Tai čia nebuvo mano idėja, tai bet aš pagalvojau, kad nu, aš tiesiog įkursiu šitą. Ir gerai, kad sukūrei. Aš mačiau mergos ten tokios pasikūrė, man labai patiko, dvi tiesiog susirašė ir su man, einam kokteilių, jo, tai va, nereikia jokių ten bernų, einam ir jos susipažįsta ir tikiuosi, kad jos ir nuėjo tų kokteilių. Žinai, man kas keišiausia, kur atrodo Lietuva, nu ir ten tas pats Vilnius, nu jis yra šiaip kontekste. Pasaulio, tai žiauriai maža šalis, tai atrodo, čia visi vieni kitus pažįsta ir daug sunkiau yra ten kažką pagaudinėti ir taip toliau. Nes aš suprantu, kokiam Londone, nu, tai tikrai visiškai kiti masteliai, tai ten dar įmanoma, atrodo, o bet čia, kad tavęs nepamatytų kokia nors ten draugės, draugė pažįsta. Man tai čia dabar hobis, tiesiog skaityti mergų postus, kokius kelia, kokius bernus kelia ir kas ką turi pasakyti apie tą berną. Vieną įkėlė mano grupioką buvusi, aš pakomentavau. Bet kiti iš geros komentavau, bet yra tokių atvejų, kur ten, žinai, aš irgi bendravau ir visos yra bendravę, atrodo, su tais bičiais, žinai, kažkur vis tiek parašo, jo, su manim bendravo, ten tą ir tą rašė. Ir visos tada pradeda bendrauti ir tada supranta, kad yra vienodas tas pattern vadinamas. Žinai, kaip jis su jom bendrauja, jo. Ne, vis pasiūlos sutikti ir dingsta. Čia biškai panašiai kaip per Amazon ar kažkur užsisakinėjai kokią prekį ir, žinai, review sustipo. Kiek vertina šitos suknelė? True size ar taip run small? Runs big. Tai toks, žinai, kur galis žinoti daugiau apie bet bičią. Bet dar įdomu yra tai, kad daug bernų, kaip supratau, bet aš vat nesuprantu šito iki šiol, yra su netikrom nuotraukom. Tipo ten jų nuotraukos ir jie susirašinėja su begalio mergų ir jas kviečia susitikti vakare kažkur ten, žinai, kažką veikti. Dėl to ir vakare, kad tikis nepamatysi. Ir atrodo, ką tu darysi? Ar tipo ta pana nepastebės, kad čia netu, žinai? Bet iš kitos pusės, žinok, catfishinimas šitas vadinamas yra labai populiarus ir tarp merginų ir tikrai kartais tos merginos, pavyzdžiui, yra visiškai skemeriai, netgi vyrai pasilėpia už merginų nuotraukų, ir kurie prašo pinigų, žinai. Tai čia net nesakyčiau, kad reikėtų išskirti lytį, čia tiesiog yra... Jo. Bet kadangi jau grupė apie vyrus... Vokti tą patybę ir išvaizdą. Man tik kas nepatinka, galbūt, nes tai pirmiausia, tai aš negalvoju, kad šita grupė reikalaus pakankamai tokio didesnio dėmesio iš manęs, nes aš galvoju sukursiu ir tiesiog padėsiu merginam. Nes, pavyzdžiui... Nes tu dabar tokia adminė, ne? Nu, į kurie ir pagrindinė, jo, bet esmė tame, kad yra, pavyzdžiui, aš netyčia atradau, tiesiog pasakys, mano dabartinė Latvė, kambariokia pasakė, tai yra tokia grupė, tai yra Luksemburgas, Belgija ir Niderlandai, aš prie jos prisijungiau, pasižiūrėjau, ar yra mano mečo ar ne, pamačiau, kad kurie yra, bet nieko ten kažko labai blogo nebuvo, bet dar yra atskira grupė būtent Amsterdam. Ir, pavyzdžiui, vienas postas buvo apie vaikiną, kuris labai norėjo su mums sustikti ir labai buvo toks saldžiai žuvis fainai. Taip. Apie istorijos mergos. Tai ačiū Dievui, kad aš nesustikau. Bet kokį? Būtent tas postas mane motivavo sukurti tai ir Lietuvoje, nes tai buvo merginos pasako, kad jis naudojo prievartą sekso metu, kur nu, labai nefainai privedė pasiūsti merginą. Tada viena mergina pasakė, kad jinai su juo turėjo lytinį aktą ir atitinkamoj pozicijoj, be jo žinios, jis nusėmė prezervatyvą. Nesiklausęs. Taip. Ir kad, nu, jis yra visiškai frikas, visiškai negerbiantis panų, linkęs į smurtą ir visą kitą. O man jis labai labai gražiai rašė ir aš net galvojau susitikti. Tai realiai, jei ne ta grupė, atitinkamų laikų, galbūt aš būčiau su juo susitikęs ir turėjęs nefainą patirtį. Aš pagalvojau, gal dabar okay. Nieš čia būtum. Buvo nuo frikas. Eino kažkokio. O, ir aš kažkaip pagalvojau, kad blema, nu, mes esame maža šalis, bet tikrai yra tu pilna frikų ir kadangi aš turėjau tą... Visai sėkminga grupė, nekenčia vyro, arba kaip taip, lesbietė, kurią jau minėjau, bet merginos nu siek. Su laiku užaugo, nes jis labai ilgai egzistavo, ta grupė gal 10 metų, jinai nebėra tokia aktyvi ir aš pagalvojau, galbūt nu, vat, reikia kažkokio tokio naujo vėjo gūsio socialinėje erdvėje ir jo, įdėjau, padariau tą grupę, tik jo, kas mane labai patinka, kad aš vis tiek, tvirtindau dažniausiai tos postus, dabar dar vieną merginą paskyrėjau būti adminę, kuri vis tiek, jinai mato tapatybės, kas tuos postus daro, nes dabar galima grupėje postinti anonimiškai, nes daug kas bijo parodyti savo tapatybę.
Man labai daug rašydavo merginų, prašydamas, pavyzdžiui, atskleisti, kas parašė šitą postą, kas parašė šitą. Ir pažįsta. Ai, nes išnešinė. Taip, bet esmė tame, kad jo, aš mačiau postą, tai irgi yra ten tokių gerų gyvatėlių. Gyvatėlių, kurios nusiskrinšotina ir tada bernams tiems, apie kuriuos rašo, nusinčia ir sako, čia šita merga apie tave rašė. Pikmiai, žinai. Wow. Nu, visada, jų visada buvo, visada bus, bet jūs labai negražiai elgėtės. Not girls, girls. Va, būtent. Jo, bet ką aš norėjau sakyti, kad tiesiog mane pradėjo varginti, mane pradėjo ne tik, kad merginos atakuot, bet ir vyrai. Tada merginos dar pradėjo atakuot, kad manau šita išdavė mane ir žuvo, nublema hebra, man tracokas, aš turiu darbą, aš negaliu tik vaiti šitas intrigas. Man tai tu ir atsiribok. Čia yra kaip desertukas, reikalas, nu negaliu, žinai. Tai aš paskyriu tiesiog merginą ir pažiūrėjau posą, kad labai noriu atsiriboti nuo tų tapatybių, nes nu vis tiek. Nu, neduok ją prasitarsiu, taip toliau, nors daviau savo įžadą niekada ten... Bet žinai, kas yra labai keista, kad tipo tapatybė, bet ten dažniausiai anonimiškai rašo tik tai panos, kurios nori kažką sužinoti apie žmogų. Taip. Bet jos niekada nerašo, kad o, čia man tą ir tą padarė. Taip. Dažniausiai tiesiog su vardu ir pavardą mergos rašo. Mm-hmm. Jo, man bendravau, žinai, nors turėtų būti atvirkščiai iš tikrųjų. Tai čia toks šūdas yra, kur aš nesuprantu, kodėl vis dar Facebookas to nepadarė, kad jeigu gali posinti anonimiškai uždaroji grupiai, kodėl tu negali komentuoti. Nes iš esmės, pavyzdžiui, aš dabar galvoju, jei kažkas įdėtų posą, ne anonimišką, kad šitas vaikinas yra pavojingas. Aš bijočiau savo tapatybę atskleisti, sakyti, jo, jis yra pavojingas. Žinai, žinai, visada gali susikurti Jurgitą, nesvarbu, tai, nu, dar vieną anketą. Nu, tai žinai, tai yra papildomas po to įdėti. Bet šiaip idėja gera, jungitės prie tos grupės ir tikrai. Žiūrėkit jos savo deitinimo gyvenimo, nes iš tikrųjų yra labai daug keistų žmonių ir blogo norinčių ir tiesiog reikia pasisaugoti, ypatingai kai esi moteris, nes niekada nežinai. Tai vat. Tik dar vienas dalykas, merginas. Labai dažnas postas būna, kur tiesiog yra screenshotas iš Tinder arba Bumble. Ar esat bendrausios? Kokios nuomonės? Ar verta susitikti? Patirkit tai, nes tai irgi tas yra poteris, labai individualus dalykas, žinai, kur, pavyzdžiui, man su kažko nesigavo, tai nereiškia, kad ir jums nesigavo. Aš sakau, čia kaip skaityti apie rūbą atsiliepimą, žinai. Gal tau tiks. Ar kokybė gera. Gal mano papai per didelį netilpa. Klausia, žinai, klausia jau ir bando... Ei, bet aš suprantu, kitą žmogų, aš suprantu žinom, tas panas, kurios, žinai, ten eina gal šimtais jau į tuos pasimatymus ir visą laiką viskas kartuojasi, jeigu iš karto parašyto. Nu taip, nu tiesiog gaila laiko gal jau. Jo, aš manau, kad tokiais atvejais labai gerai. Tu jau persikrausti didžiumą daiktų, man tiesiog didžiausias klausimas, kaip tu iš Amsterio viską transportuojasi į Lietuvą? Aš dar nieko nesitransportuojau, mhm. Bet kaip transportuosi? Aš iš vieno būto į kitą, kuriame dabar gyvensiu, ale kaip ir pusantro du mėnesius. Taip. Ir man yra neįtikėtina, kai aš galvoju, kad aš esu minimalistė, kad aš visgi sugebu pririnkti tiek šūdą. Aš atvykau į Amsterdamą su dviem lagaminais dideliais, mm-hmm. Dabar yra tie du lagaminai ir septynios tašės didelės. Aš galvoju, o prieš tai darysinčiau didelę dėžę į Lietuvą tiesiog mm-hmm. gražint. Tai kai jau visiškai perskirsiu į Lietuvą, tai aš samdysios pavežėjus tiesiog. Mhm, kad tiesiog su... Jo, jie pristato nuo durų iki durų, nuostabūs lietuviai vyrukai dirba ir viską padeda, tikrai neimsiu ten, neišsipirkinėsiu vietų lėktuvę, nes ir brangu, ir sunku, kita jo, net nėra kalbos, jo. Net ir būčiau žinos apie šitus pavežėjus, nepasidomėjau, kai krašusi Amsterdamą, tikrai nebūčiau tų dviejų lagaminų tysus patys. Ai, tu skraidinaisi. Jo, ir labai brangiai, ir kainavo, mhm. ir labai ir fizinė tokia iškrova buvo, ir sakau, o jie nuo durų... Išsikrauti. Žinai, po 30 kilo vienoje rankai ir kitoje. Bet jo, no. Jo ten buvo belekas, tai va, aš nesidau, pakabų vien tašę. Pakabūtą? Tik pakabūtą. Da, šiaip ten kažkokį. O kokį keišiausią daiktą išgyvenai? Nu, tipo dabar, kas tave labiausiai nustebino? Perukų kiekis. Aš turiu kelis perukus. Į tavo jau fantazijos.lt visus repertuarus atskira. Tašė yra ta turginė, žinai, vybriku. Kaip tik prieš išsikrausimą aš gavau iš aktyvus belikė košė. Tai buvo vien didelė tašė. Tipo, dabar visiškai kaip emigrantės kalbėsiu. Oatmeal. Kaip jinai lietuviškai vadinasi. Avižų košė. Aš žaipydavus iš tų žmonių seniai, jau ką.
kurie klausia, kaip lietuviškai. Nu, pažiūrėsim. Tai, vakarą sveiki, kiek dar. Čia jau gausiu komentarų, čia anglystė, kokia pas mus palikus. Ta, kur atvaro į Lietuvą, sako, kuris čia pasis skaniausias salus. Tai va, tai koks man jūsų tradicinis patiekas belekia, dabar? Belekia košių privežė. Vien, ta šia didžiausia vien košių buvo tokia, žinai. Nu, tai va, tai o iš domesnių tokių, tai nu, blemba, pakuos daiktas ir žiūriu, iš kur čia Harry ir William fotkė, ir tik po kelių akimikų, ai, tai čia iš Reels. Tikiuosi susipakavai. Tai, man gaila vaišinės. Gal dar ką duosi Instagramo turgelį. Pedofilam. Tai šiandien. Beje, jūs žinot, daug mėnesių buvo dingus Kate Middleton. Jo. Bet jie dabar rado. Vieną nuotrauką nufotkino, kai mašinai važiuoja. Bet man atrodo, nuo kalėdų iki dabar nebuvo nei vienos nuotraukos ir ten turėjo labai kažkokią didelę operaciją ir nesirodė. Gal, bet žmonės viskas spekuliavo, kad jūs skiriasi su Viljamu, kad komui, kad mirė. Labai daug dalykų. Normalu, man atrodo, kai tu esi toks viešas asmo ir tiek laiko nesirodė, tai aišku, bet kyla klausimai. Audė dabar vairuoja, viskas gerai. Bet kaip keista, kad pasigenda žmonės, aš dabar galvoju, nu, vat aš tiesiog daryčiau dalykus ir taip, o kaip aš kažkaip senokiai mačiau keitmį dėl to klausyti. Kaip čia taip jūdai? Gal biškiai jau per seniai, ką jį gero veikia? Kaip čia taip kažkaip? Žinot, kai jums būna prieš miegą, kaip pavyzdžiui, aš būna jau beveik miegą ir galvoju, pala. O tai kur ta mano dryžuota maikė bėjo? Taip. Pala. Tai kaip turėjau. Ir tu pradeda veikti smegenis ir aš neužmėgau, tai irgi kaip tokia Middleton dabar. Aš turiu žuvies atmintį, tai man dienos pabaigoje tai būna su daiktu, su kuriuo turėjau grįžti, tarkim, rankinį arba akinį ir aš tada atsigulu lovą vakarę ir ar aš grįžau su rankinė ir tada šoku, tai ir bėgu, žinai, žiūrėti, ar rankinė yra. Mes ir kai Meksikui buvom, tu sakai, kad naktį atsikėlė ir pagalvoji, kad aš pametėjau tiesiog vidurį nakties. Ar atsparsinešė iš restiko? Nes, žinai, restikose davė tą pakabytą, tipo, jo, tą šį specialią ir aš tikrai žinau, miegu ir atsikėliu vidurį. Tiesiog pagalvoju, aš ją palikau restorane ant tos pakavytės. Man labai dažnai tai būna. Bet tu turėjai tokią blogą patirtį Barcelonai. Kai kas turėjo kunigiškėse tokią patirtį. Ten, žinai. O stašės man negaila. Buvo geras laikas. Labai sunku buvo rašti smėlio spalvos buvo smėlyje. Na, kalbant apie mūsų pakrovėjus, buvo skaudokas. Nu, aš žydę šneką. Anyway. Tai jums nebūna taip, kad vidury galit nakties atsikelt, kad atrodo, kad kažką palikot ir jums reikia patikrinti, kad tikrai yra. Tai sakau, Maikė, kokia prisimenu. Bet tai Maikė, kur tu pasas būna, galvojau, kur aš pasą pasisimėjau? Ir pradedi ieškot pasą. Bet šiaip net yra mėnų. Man yra taip. Pagalvojau, kur mano gyvimo liudijas? Niekam nereikia. Bet tai mintas, pas mamą. Žmonė, kur mano mokyklos baigimo diplomas. Va šitą tai žinau, viską pas mamą laikau dėžėjai, tiesiog vienoje viskas. Jeigu prireiktų, nerašiu. Man keistesnis yra, žinai, tas, kai atsikeli po kelionės kažkios ilgesnės, man buvo pirmą naktį namie. Žinoks, atsibundi ir nesupranti, kur tu esi, taip, net nežinai, kurią pusę eis. Kas tas vyras? Jum nėra tokio, kad nu, kai ilgiau kažkur kitur miegi ir atsikeli galiausiai namie, išsigąsti, nes nu, nebesusiorientuoji, kur tu esi. Geras, nėra. Nėra buvę? Kaip keista, man visą laiką. Man dažniausiai būna pati sunkiausia pirma naktis kažkai kitoj vietoj, bet tada aš labai greit priprantu ir tada aš kai grįžtu namo, aš grįžtu namo. Man jeigu reikėtų taip keitaliot vietas, kur vienam ten viešbutį, tada kitam, trečiam, ketvirtam ir aš ilgai negrįžtu namo, tada man būtų blogai. Bet kai aš žinau, kad aš jau namie, nieko geriau nebuvo, kai aš grįžau tada iš Meksikos ir atsiguliau lovą, nusipraus. Ir užbėgau. Ir užsisakiau raugintų kopūstų sriubos. Aš taip norėjau. Ir cepelinų užsisakėm. Čia yra geriausias dalykas grįžus iš kelionės. Taip, visada. Ir tada, blėt, prasidėjo jet lag, nuo kurio iki šiol kenčiu. Atsižvelgiant į meniu, tai turėjo būti ir įdomi naktis. Nežinau, kad atrodė, kad rauginti kopūstai. Valgiau kaip kokį, nežinau, salotų bliudelį. Tos cepakus ir tuos kopūstus. Bet va, pritaikytas skrandis mūsų. Jo, nebuvo daug kelių. Aš tai šiaip noriu iš karto atsiprašyti, kad aš tiek liečiu savo plaukus, bet jie neseniai pasikeitė. Ir man vis... Kas nematote, yra taip, jie kitos spalvos. Aš labai pašviesėjau, jo. Labai tinka tau puikiai. Nusikirpau šiek tiek. Nes ir kėra, aš dabar vis noriu jos liest. Tai ir liest, ne, toks naujas kažkoks dalykas. Naujas žaisliukas. Tai aš vis tai saustai. Atsiprašau, jei kažką tai dirgit. Bet jo, kelionės. Tai kiek mes jau turi, tu Šrilankui buvai? Aš jau pamiršau.
Du, bet buvai. Bet buvai. Buvai nusvilt. Mes šitą... buvom Londone. Mes buvom Londone. Atsiuntė mano 30-ą gimtadienį. Deja, tuo metu podcast'o nebuvo daug istorijų praleista. Bet buvo... Mergos, buvo įspūdinga. Buvo vienas geriausių savaitgalių paskutiniais metais, turbūt. Tikrai taip. Man tai buvo iš vis pusės metų highlight'as. Nes dažniausiai šiaip kelionėse man nesiseka. Praeitis gimtadienis buvo... Nes man pavogė tašę Paryžiuje. Ir šiaip visada būna kažkokių nesąmonių ir panašiai. O šitas šiaip kelioninis, tas savaitgalis tiesiog viskas sukrito ir viskas šiaus gerai. Mūsų visai geras yra tandemas trijų. Taip. Nes kažkaip nekyla nei kažkokių konfliktinių ten labai taip. Situacijų. Ir toks, žinai, nežinau, kokius mes archetipus atitinkam. Žinai, kas labiau atsipūtęs, kas mažiau, kas organizuotesnis, kas iš vis ten, nu, o gal kartais keičiasi. Bet limpam, keičiasi. Kažkaip bet, limpam. Nes tu sakai, kad tau nesisikė pastarosi kelionės ir aš galvoju, nu, bet ne su mumis. Ne su mumis tau sekasi. Tai turbūt mano organizuotumas tik tada nesisikė, kai mes buvom Londone ir tą viešbutį aš užsakiau, kur su tarakonais buvo ir su langu į niekur. Tiesiog į vamzdį. Tai... Tai ten tai turbūt buvo mano failas, atsiprašau, bet buvo normalių įvertimų. Mano failas buvo ir Meksikos paskutinis viešbutis, bet ten dar pašnekėsim. Bet čia man labai faina, nes yra tikrai, aš turiu tokių artimų, žiauriai draugų, draugių, bet aš tiesiog nenoriu su jais keliauti, nes aš žinau, kad ritmas nebus vienodas kelionės metu ir aš žinau, kad tiesiog tai gali šiek tiek kainuoti... Draugystė netgi. Ne tik, kad draugystė, ne tik, kad o, jau viskas, unfriendinu, žinai, Facebook'e ar kažką, bet nu, tiesiog tai gali sukelti papildomų konfliktų, kurie galbūt gali padaryti įtakos, žinai, pačios draugystės kokybei. Ir aš tiesiog, nu, apsaugant tai, aš nevarau, žinai, taip pat kaip ir į kiną, nevarau su kai kuriais draugais, nes, nu, jie, blema, kalba iš tiesiog. Aš norėjau klausyti, ką tu tokio blogo gali padaryti, kad į kiną nenuvaryt, nes jau su, aš į kiną kalba atrodo su bet kuo galiu varyti. Kodėl čia taip, kodėl čia taip? Ai, tave erzina. Taip. Aš tai turiu eiti su kažkokiu žmogumi į kiną, nes man patinka diskutuoti filmo metu. Filmo metu? Nes man tas kartais per garsiai šneka ir sakau, man tai Aš tai dažniausiai viena einu. Nu, aš suprantu, jeigu Visi, taip pamatysiu tokį eksperimentą. Ir aš tik po filmo suvirškinu viską ir tik tada galiu diskutuoti. Filmo metu aš negaliu, nes... Nu, aš, nu, nes baisu praleis kažką. Jo, jo. Tai. Bet kelionės, jo, dažniausiai sakoma, kad kelionės atsiskleidžia, pavyzdžiui, nu, tiesiog... Baisiausia, aš pagalau savybės. Jo, šiaip tai taip. Ir, taip ir atsiskleida ir Meksikos kelionai. Opa! Grįšime prie to. Tai va, tai mes labai fainas standemas. Tikrai. Išvyksime. Reik mums nuspręsti. Taip, taip. Mes nuspręsim. Bet kažkaip jo, tos fainas kelionas gaunasi. O šiaip dėl gimtadienio labai rekomenduoju nuvaryti Magic Mike tikrai visom moterim. Sakyčiau, kad Lietuvoje reikia kažko panašaus. Gal kažkada kažką reikia sugalvoti. Mąstysime. Jo, jo, bet ta prasme, tai patirti reikia. Mes ten labai ekspromptu šitą sugalvojom, tos bilietus negavom ir labai geros vietos buvo. Nes nu, ten dažniausiai būna viskas išparduota jau daug anksčiau. Tai ir buvo išparduota. Jo, bet vietos šone. Tokios geros buvo. Šone būkite ten gale pirmame aukšte, visi šokėjai eina pro ten. Taip. Aš dar pamenu, kai mes dėjom to stories iš Magic Mike'o, kažkur iš mūsų gavo žinutę, kur, žinot, kaip būna atsakinėjai story, nori nusiųsti draugį, bet nusinti tam žmogui, kuris sukūrė story. Ir viena panelė pasišaipė, kad oi, nusipirko tokias pigias vietas. Visi vyrai buvo mūsų. Ta prasme, lefdensų gavom visos. Mergos, nepirkit tų brangiausių vietų pirmos eilės. Patikėkit mumis ant kampo tos papigūškės. Taip. Mes visos patyrėm. Jie ėjo ir ėjo. Visos patyrėme magiją, pavadinkime, šio pasirodymo. Bet tai buvo tai faina, nu, nes nori tokią spoiler alert daryti, bet kur iš pradžia labai nustebina ir po to ant tiek viskas faina ir toks geras vaibas ir kitos žiūrovės, kitos merginos, nes ten belė kiek merginų, toks fainas tiesiog Nežinau, toks, kur tu jauti moterišką galę. Būtent, va tas ir, ir visos dalį, tokios tai. Laimingos. Aš tiek Taip. Laimingų moterų vienoje vietoje nesu mačiusi. Taip. Kad visos žviektų tiesiog iš laimės, žinai. Tai man tas žiauriai patiko. Ir tikrai subtilu, ne kažkaip vulgaru. Kai aš buvau įsigandus, nes ta prasme, taip juokinga buvo, mergos padarė. Ne. Tai čia būtent yra apie tai, ką aš sakiau, ne spoiling. O ką? Kad išsigandus. Nu, spoilinė. Nu, O ką
aš spoilinu. Nu, spoilinu. Tai dar neišspoilinu. Nu, tai, tai merės, čia yra dalykas tas, kur... Tai ir turi to, tokį kontrastą. Žiūrėk, vis tiek nori pasakyti. Gerai, man teko bendrauti su bičiuku tiesiog, nes aš buvau ant scenos, aš apie tai kalbu. Ne apie tai. Mes ne taip. Ne taip. Mes galvom, tu pradžią nori išduoti. Ai, ne, ne, ne. Ne, aš tą vietą, kur mane pakvietė ant scenos, norėjau papasakyti. Tai mergos padarė, tai kad, nu, taip, mano gimtadienis ir aš kažkaip atsidūriau ant scenos. Ir prieš tai mane tiesiog pasiėmė vyrukas už rankos ir taip pasako, einam tenai. Jis man viską paaiškino, kaip viskas vyks. Ir buvo labai galantiškas džentelmenas ir pakalbėjome su juo ir jis tada nusivedė mane ir man padainavo ir mes dar pašokom ir viskas buvo taip fainai ir gražu, nes aš buvau taip įsigandus, nes pasirodymas prieš tai buvo, kur vieną moterį tiesiog užvertė kojas į viršų ir tenai, aš galvoju, nejaugi ir man tai bus, ne tai, kad aš ten labai pykus būčiau, bet vis tiek prieš tiek žmonių, nu biškį galvoju, blemba, kaip man būtų biškį baisu buvę. Bet mano dalis buvo labai tokia, tokia kokia man ir būtų patikus. Jo, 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 tai atrodė, lyg tokia, jis žinojo. Aš žiūrėjus už tai, bet aš pavydėjau irgi. Kur aš galvoju? Nes jam tu irgi savo šokį gavai ir ne tik. Dabar galvosiu, kad pelmė gal su šokį. Ne, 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 tu gavai normalų šokį ir dar tą magijos šokį. Kokį magijos? Taigi magiją visus gavom. Ar mes ne tą pačią kalbą kalbam? Mes magiją vadiname bendrai visą pasirojimą, bet tai ir kad aš galvoju, kažkokį dar atskirą gavau. Tai taip, taigi tu šokai. Tai atskirą gavau, taip ir aš galvoju, kažkokį dar papildomą magiją, tai jo, jo. Nu, no. Kur nufilmavau net ir dėjau Instagramą. A jo, buvo pamiršu, žinot. Nu, žodžiu, tai tikrai labai gera patirtis. Kaip matote, aš mūsų šypsaną ir mūsų žypančių akių. Jo. Bet ir man tas faina, atsiprašau, aš nenoriu aparyti vyrų, bet nu, man tas faina buvo, kad mes tie patys šokėjai labai gerbė mus. Tai jeigu dabar truputį pertrauks, bet jeigu jie nebūtų kažko mūsų nepaklausę ir panašiai, jie būtų gavę, ten gali, žinai, juos į teismą paduoti. Taip. Nu, jie privalo, jie yra išmokyti taip kalbėti su moterimis. Taip, bet viskas buvo labai subtilu. Aš turiu omeny, kai vyrai naina į tokią vietą, ne, jie tikis, o, pamatysi čia ta, vos ne, aš to moku pinigus, tai parodyti daugiau. Ne, tai buvo... labai subtilus seksualumas, kuris ne tik, kad paaitino aistrą kitam žmogui, bet tiesiog tu pati labai pasijutai tokia galinga ir seksuali. Tikrai pasijutame. Tai jo. Ir man tas labai patiko. Tai buvo labai išlaikytas balansas. Puikiai. Jo, tas fainai. Dar mes buvome ryte viename seniausių Londono viešbučių ir restoranų. Ir ten buvo irgi magija, vien dėl to, kad pasijutėm, lyg buvom kitam laikmetį. Visiškai laikmetį. Ten ta vakarienė, tikrai rekomenduoju irgi, jeigu turėsit kažkokią labai super duper svarbią progą, nu, tikrai varyčiau tenai. Nes tas visas pasirodymas, ypatingai vakare, jeigu esat restorane ir ten yra gyva muzika ir ten mes to koncerto klausimės 3 valandus. Jis tobulas buvo. Ir šokėjai buvo ir jie šoko visokius šokius ir ten visas tas pats vaibas to restorano ir kaip ten padavėjai lekia, viską duoda. Labai patiko. Nu, reikia vieną kartą gyvenimą, manau, tai patirti, jeigu yra galimybė. Tikrai. Kaip pasiunti, nežinau, kaip... Karalienė Elžbieta būdama, nežinau, 20-ties, kai buvo per The Crown, rodė, kaip jie ir ritsą varė šokt. Nu, toks vaibas ir net tu pasaky, kad reikia progo, žinai. Aš ten sakyčiau, kad nu, jei nuvyksat į Londoną ir, pavyzdžiui, nežinau, neskraido ten dažnai, tai jau yra proga. Galbūt ten, nežinau, pataupysit kažkur kitur, bet nu, tas poteris tikrai vertas. Nes tai ne tik maisas. Yeah. Tai yra toks experience. Tai nėra Meksikos tai bulvių košių už 20 eurų. Tai yra kelionė atgal laiku ir tai yra tokia nu, aukščiausia klasė, kur nu, ir irgi toks poetis, kad tu esi filme tiesiog. Tai visiškai. Aš visiškai, nu... Ir maistas labai geras buvo. Taip. Labai skanu buvo. Nu, žodžiu, viskas super. Mažokas porcijas, bet gerai. Jo, yeah, nu, ko ten norėti? Sakė, Mišelinos yra. Nu, taip. Ten Mišelinos. Jo. Aš užfiksavau. Jo. Jo. Tai va, tai žodžiu, viskas buvo super, savaitgalis buvo skaitytas. Taip. Sakyčiau, aš... Vykiai suorganizavai savo gimtadienį. Nes manau, aš žinot, kaip pagalvojau, nes dažnai, nu, reikia balių daryti, ir čia jubiliejus, ir aš galvoju, ar aš būsiu nuo to laiminga, ta prasme, kažkur tūsia ten tam baliuje, ar aš geriau turėsiu kažkokią naują visiškai patirtį,
mieste, kurį žiauriai myliu, savo mylimiausiai žmonėm. Nu, ir aš supratau, kad čia geresnis variantas yra. Ir manau, tikrai neprašoviau. Tai... Taip, ir mums dar padovanoja vieną patį. Nes aš ir net pagalvojau, kad, pavyzdžiui, tos būna dovanas, kur tu suki galvas, ane, tu ten darai privestinį kažką. Tau reikia ten suknelės ieškotis, makijažus darytis. Nes mes ir prieš tai dar kažkada kalbėjom, kad turim tą savo vagino čatą, kad, pavyzdžiui, kai būna kurios nors gimtanės, kad nu, pamirštam visus tos materialistinius dalykus ir tiesiog darom experience ir kadangi mums taip sekas keliauti, tiesiog stebinam viena kita kažkokia išvyka. Kažkokiu potyriu, žinai. Tai va, jo, tas labai potyriai. Jo, žiūrėjau. Nu, tai va, atradom tai, kas mums patinka. Aišku, taip. Tiems žmonėm gal kiti dalykai patinka. Patinka ir tie baliai, žinai. Be abejo. Bet mes, vat, mums fainai šitai. Tai jeigu dar galvojat, jeigu, pavyzdžiui, neapsisprendžiat ir visgi norit kažką naujo patirti, tai žinokit, labai rekomenduoju patirt kažką visgi naujo savo gimtadienio progą. Labai geras dalykas. Labai, labai faina buvo, tikrai. Mano rankose yra japoniški grybai šitake, bet jie yra ne iš Japonijos, o iš Molėtų. Smagu girdėti, kad lietuviai taip gerai varo ir turi nuostabų prekinį ženklą pjaunų grybą. Tai aš esu jau susipažinusi su šio prekiniu ženklu, labai juos mėgstu ir labai džiaugiuosi, kad jiems taip sekasi. Tai jie turi visko, pradedant nuo šių nuostabių šviežių grybų, kuriuos gali pristatyti jums ir netgi ant pakuotės yra parašyta visa instrukcija, kaip juos galite paruošti. Tai tarkim, šitakės grybus jūs galite tiesiog pakepti ant gy arba sviesto 50 minučių ir valgyti, nes jie yra nuostabus patys. Siūlyčiau dar sojos ir česnakiuko prisidėti, tai iš viso bus tobulų. Aš tai labai džiaugiuosi, realiai turbūt pirmą kartą matau, kad galima įsigyti šitų lion's mane grybų ir aš mačiau tik tokį, kaip kažkas kepė steiką iš jų tokį suspaustą, susliektą, tai aš tikrai bandysiu. Kaip jie gražiai atrodo. Labai. Beje, kalbant apie lion's mane, tai vieni iš mano mylimiausių papildų iš pjaunų grybų yra būtent lion's mane papildai, kurie man labai padėjo kovoti su smegenų rūku, su susikaupimu ir aš tiesiog pasijutau daug geriau. Tai rekomenduoju, man padėjo, pabandykit ir jūs. Apskritai pjaunų grybą LT yra toks kaip atskiras biohakerio rinkinys, jisai taip ir vadinasi, kur įeina kordicepsas, tai jisai prieš fizinę veiklą tinkamas, lion's mane ekstraktas kai prieš protinę veiklą ir vakare atsipalaidavimui geresnė miegui reiši. Tai kas norite pabandyti ir nežinote, nuo ko pradėti, manau, tas biohakerio rinkinys labai geras variantas. Čia, pavyzdžiui, mūsų rankose yra kapsulės reiši būtent grybų. Taip pat pjaunų grybą maisto papildas jūs galite naudoti ir tinktūros formą, nes jeigu, tarkim, pamirštate vis kapsulės gerti, tai tiesiog rytais galite įsipilti į kavą kelis lašelius ir taip naudoti. Taip pat labai smagu, nes jau seniai girdėjome, kad ruošis pjaunų grybą LT pasileisti savo kosmetikos liniją ir pagaliau jie tai padarė, tai aš tikrai nekantrauju išbandyti. Tai jie turi ir šampūną su būtent reiši grybais, kondicionierių ir serumą. Nuo rūkšlių su reiši ir šitakė ekstraktais. Šiaip girdėjau jau labai gerų atsiliepimų iš žmonių, kas bandė, mes aistę dar netestavome, bet tikrai išbandysim ir pasidalinsime, kaip mums veikia. Man iš tikrųjų vienas smagiausių dalykų, dirbant šitą darbą, yra išbandyti naujus produktus ir atrasti perliukus ir dalinti su jumis iš tikrųjų, nes tai yra faina. Na ir žinoma, metas nuolaidų kodams, kurių pjaunų grybą LT labai visą asorti pateikė. Tai pirmasis nuolaidos kodas tarp mūsų, kuris įteiks 10% nuolaidų. Visoms prekiams. Na, o nuolaidos kodas kosmetika jums suteiks net 20% nuolaidą būtent visoms kosmetikos priemonėms pjaunugryba.lt. Ir visą kovo mėnesį galioja 25% nuolaida juodai kavai su Lion's Mane grybo ekstraktu. Tai palaikykime lietuvišką verslą ir visą informaciją, kaip visada, rasite mūsų video aprašyme. Blemba, mes turėjom kelionių ir atskirai, tu turėjai Šri Lanką. Man tai įdomiausia buvo, kad tenai buvo maištas lėktuve. Pavasakai daugiau apie maištą lėktuve. Ir šiaip tokios ganėtinai skirtingos patirtis iš tos pusės, kad kaip suprantu, kiek laiko tas skrydis trugo? Atgal tas ilgas. Abu buvo tiesioginiai skrydžiai. Mm-hmm. Nu kaip tiesioginiai skrydžiai? Tiesiog buvo susipilt kūro jo, bet nu, iš esmės yra tiesioginiai skrydis, tai 11 valandų ar tai 12, dabar bijau suklys, atrodo, tai buvo taip seniai. Mm-hmm. Kai jūs pasakėt, kad kalbėsime apie kelias, aš žau, aš nieko nesimenu apie Šri Lanką. Bet... Gal citrinio trauma. Bet tos atostogos buvo tokia visai faina harmonija, nes mes iškart su Milu sutarėm, kad mes
pabūsim tiesiog prie baseiniuko ir nieko nedarysim, mm-hmm. tada kelias dienas kažkiek padirbsim ir tada pakeliausim. Tai šiaip, kas man labai patiko, kad patys žmonės yra labai draugiški, labai nuoširdus, tikrai visada norintis padėti. Pati šalis, nu tu jau ties ten, kaip sakant, oligarchas, kas mm-hmm. galbūt tau yra faina, bet tu tada supranti, koks yra minimalus atlyginimas toje šalyje ir Taip. Ne faina dėl tų žmonių tiesiog pragyvenimo. Nieks neskemino? Ne, tiesą pasakius, ne. Neturėjom jokių nesąmonių, turėjom pasiemiausios kelias dienas vairuotojo, visada jis vežiojamas visur. Tai buvo, jo, buvo kažkiek straglų su anglų kalba, nes jie, pavyzdžiui, neištarė tam tikrų raidžių. Mm-hmm. Ir, pavyzdžiui, mes važiuojam ir taip, This is your bus time in Sri Lanka. Ir mes taip, bus time, I'm taking a bus. Bus time. Bus time. First time. Ir mes kokias autobus, ar mes važiuosim? Sako, bus time. Ir mes supratom tiesiog, kad tai yra first time. Ir tada išgirdom ir iš kitų. Ir mums dabar toks inside joke'as su Milda. Ir mes sakom kažką apie pirmą kartą. Bus time. bet šiaip buvo tikrai įspūdinga gamta, faina. Kokių gyvūnų matėt? Dramblių. Jo, mes varėm. Tai labai daug paukščių matėm. Tada matėm, jo, daug dramblių. Leopardo nematėt? Ką? Leopardo nematėt? Ne. Ne. Nes man labai užstrigė, nu, iš Šri Lankos, kad mes važiavom į safarį tą gyvūnų ir jo. Pačiam safarį, tipo, pamatėm leopardų tik uodegytės medžiuose ir ten japonai baisiai ten jas fotkino, o mums važiuojant į safarį, jis tiesiog perbėgo kelią. Ja, ir, nu, net neperbėgo, jis tiesiog perėjo ir pažiūrėjo, nužudė mūsų žvilgsnių. Prašau, nes mus iškart informavo, kad tai yra retas reiškinys ir kad, nu, nesitikėtume, žinai. Tai man iki šiol akysė atstotus. Bet man labai patinka, vat, ant kiek mes esam ta tokia dabar karta, kur nu, viską gaunam labai greitai. Mm-hmm. Nes taip greitai visko pasitenkinam, nes aš paminu, mes su Mildovis, kur dramblys, ir mes važiuom per tą safarį, dramblys, ir belė kiek ten fotkiu. Tada vėl kitas dramblys, pavažiuom toliau vėl, po to, pofik, taigi dar vienas dramblys, pofik, baby, taigi matėme, baby. Ir tiesiog toliau, kalbom kažką taip toliau, dien visiškai yra. Mm. Kaip ir pamenu, yra Antarktidai, kur net susipykom su keliais irgi, kaip čia pasakyti, kolegom, kad nevertina apie gvino. Į ekspediciją, kurie varo su mumis, nes Leonavičiūtė, nors nu, mes ir nekartu keliavome, ten buvo 8 lietuviai, ir jinai kažkaip, jinai praeidama iškasino vieną pingviną, ir ją amerikiečiai apriekė, kad kaip tu drįsti, jis buvo tiek prie pat mūsų ir dabar dėl tavęs negalim nufotkinti iš arti kokybiškai ir ja, susipyko su Leonu, mačiau, tik jis išgazina pingviną, o po to tie pingvinai, čia buvo pirma. Išgazinas, jis labai gražiai yra. Pirma Antarktidos išsilaipinimo dieną, o po to tie pingvinai tapo kaip balandžiai, žinai, kur... Na, dar vienas pingvinas. Jo, labai greitai šiaip akis pripranta prie visko, prie viso grožio, žinai, kai buvo, bet kokį ten, pavyzdžiui, paplūdimį žiūri, ten grojaus kampelį pamatai, atsimenu, kai Dominikui mes buvom ir atvarėm į tokią salą, kur ten visada būna wallpaperai visose kompiuteriuose iš tos salos. Ir tam, nu, paveiksliukas. Taip. Žiūri, 5 minutės ir akis priprato, jau nėra. Žiūri, čia taip žydra. Jau nėra, čia tos palmės tokios žalios. Čia, žinai, manau panašiai, kad ypač kuo tu daugiau keliauji ir kuo daugiau laiko leidi, va, visi ten žiauri gražiose vietose, jau turbūt nebedaro tokio įspūdžio. Nes, pavyzdžiui, Ir tai liūdina iš tikrųjų. Mane irgi liūdina, bet... Nes noris vėl pajus man tą, wow, kaip pirmą kartą. Man labai keistai sakė apie Maldyvus, kad, žodžiu, daug kas, kad Maldyvus reikia pasilikti gyvenimo pabaigai. Dėl to, kad tokio grožio tu niekur kitur nepamatysi ir paskui tavęs nieks nebepribloks, nebestebins. Ir aš taip džiaugiuosi, kad tai visiškai nėra tiesa. Man asmeniškai Maldyvai tikrai nu, gražu, nuostabu ir taip toliau ir panašiai, bet jiek daug yra dar skirtingų, žinai, dalykų, kas vis dar gali palikti. Aš turėjau tokį klausimą. Ir dabar prisiminiau ir labai noriu jums jį užduoti. Ar turit kažkokį momentą savo kelionėse apskritai, kur jums labai labai įsiminęs toks, kur wow, čia kaip filme, nes aš turiu, žinokit, tokį labai specifinį. Aš pernai buvau pirmą kartą Los Andželė ir Los Andželas labai asociuojasi su tais visais filmais ir visa kita, o aš vaikystėj man filmai viskas buvo ir aš labai esu atsiminus iš Pretty Woman tą Rodeo Drive, kur eina Julia Roberts personažas Vivian ir nori apsipirkti ir jos ten neįleidžia ten apsipirkti vieną parduotuvę ir man tas Rodeo Drive toks sustrigęs yra, aš kai vaikas buvau, tai niekada nebūčiau buvus pagalvojus, kad aš atsidursiu Los Andželė kažkada gyvenime, nu, man niekada nebuvo susišvieti, man tada buvo epifanija. Ir tada mes, gal žinot, tokį serialą buvo D.O.C.? Ne. Ne.
Kažkas tikrai žiūrėjo šito serialo, jis tikrai, buvo tikrai manau, populiarus. Pagal tikimybių teoriją. Jis buvo apie Kalifornijos paauglius ir aš vaikystai žiūrėjau jį. Ir buvo pagrindėta daina buvo California, here we come. Karoči. Aš tik atsimu tą 9102 kažko, ar koks tam buvo irgi. Jo, jis irgi. Dosom įlanką. Čia kitas. Jo. Tai esmė tame, kad ten mes irgi važiavom į Kaliforniją, ten į Malibu ir leidom šitą dainą ir aš mašinai taip sėdžiu ir aš galvoju, va čia tai, tai tas pats. Nu, ta prasme, tai man buvo turbūt Los Angeles ir Kalifornija ta vieta, kur daugiausia sukėlė visokių wow, wow, wow. Nu, dėl kas labai keista, žinai. Nu jo, jo, aš manau dėl to. Nors turėtų būti gamta ir pingvinai ir grožis, žinai, bet dažniausiai man tokie dalykai sukelia, kai kažką man iš vaikystės sugrįžino, žinai. Man gal ryškiausias buvo, nu kur toks, wow, aš tikrai čia, kai pirmą kartą paviršinį nardymą išbandžiau, tai buvo Balyje. Ir, nu kur ten, aišku, visokios tos spalvotos žuvis, taip toliau panašiai. Ir, nu vat, nu, po to karto jau nieks manęs taip nenustebino. Tiesiog povandeninis pasaulis. Ne? Jo, povandeninis pasaulis plus mane tas snorkelintojas vadovas pastvėrė už rankos ir nusitempė gilin, nes pamatė vėžlį didelį ir aš paliečiau tą vėžlį. Aišku, man vos nesprogau su bugneliai, bet buvo verta. Nu, nežinai, tu nu, nepratęs. Jo, dėl... Taip staigiai keis slėgio ir šiaip. Bet, nu, žiauriai įspūdingas. Iki šiol man toks labai stiprus atsiminimas. Ir wow, toks jausmas. Tau. Atsiklasius. Kažkas net tą gerklę pateko. Gerai. Dabar. Man neseniai per spektaklį nei tą gerklę pateko. Nes aš bandžiau susivaldyti, kad... Ne, o ką tu darai tokiam situacijom? Žinok, aš va tada pirmą kartą susimašiau. Nu, kas būtų... Nu, žinai, kaip būna užspringsti, pavyzdžiui, ir užspringsti taip, kad jau reikia, kad kažkas atidaužytų. Nu, turbūt reiktų baigti spektaklį. Nes aš pradėjau kažką, tipo, sakyti, žinai, sakinį, daug oro įtraukiu ir kažkas ne į tą gerklį. Tokį padariau ir atstrigo, bet taip, va, per tiek buvo, kad visiškai išspringčiau. Man atrodo, ten buvo agurko. Nes aš valgau agurką vienu metu. Jo, jo, jo. Lebus aš labai pavojingai yra scenai valgyti. Aš kažkaip supratau tik dabar, tada, kai vas nepasakai. Jūs taip pat darėt tas gerklės. Taip, taip. O aš kas galbė apie Hollywood'ą ir aš taip ir įtraukiu ir įtraukiu teną ir aš bandau susilaikyti, kai tu kalbi ir nekos ir toks parėjo, žinai. Gerai, kad jau praėjo. Jo. Tai kas tau įspūdingiausia? Dabar dėl mano įspūdingiausių vietų, tai jo, tu kalbėjai apie Maldyvus, kad yra sakančių žmonių, kad Maldyvus reikia pasilikti paskutiniai vietai. Taip. Paskutiniam patepimui. Bet labai daug žmonių, pavyzdžiui, bent jau Amerikoje yra tas trendas, kad tas bakelisas turi užsibaigti Antarktidą. Aš kainą, kaip ir suprantu, Na, šitą jų tikslą. Nes kartuotum šių kelionį į Antarktidą? Tikrai taip. Aš norėčiau tą mėnesį tiesiog praleisti. Mėnesį? Laisvai. Šaltyje. Neužka. Tai ten kaip žiema Lietuvoje, nes ten tuo metu vasara yra. Mhm. Tai labai daug amerikiečių turi tą tipo, tikslą, kad vat, prieš mirtį reikia aplankyti Antarktidą. Ir kai mes buvome Antarktidai, mes na, labai vieningai sutarėm su visais lietuviais, kad Nes vis tiek mūsų amžius vyravo nuo, man atrodo, gal nuo 28-40, kad nereikia Antarktidos pasilikti paskutiniai minutai. Nes tu labai įsi. Nes tiesiog labai daug amerikiečių senų, nes vis tiek tai yra brangi kelionė, kurie tikrai taupo labai ilgai, bet esmėtame, kad jie labai negalėjo jie iki galo pasigrožėti ir pasimėgauti, kadangi jie neturėjo jėgų, pavyzdžiui, užkilti kalną, pasivaikščioti. Bijojo plaukti zodiakai. Tai yra, kai mes kadangi tai ekspedicinė, tai buvo ne kruizos ekspedicinė. Žinai, kaip aš Agnė taip profesionaliai šneka, lyg vestų kokią kelionių laidą ir aš užsifilmavau, atrodo, aš teliką žiūri ir Agnė šneka. Kas tie zodiakai yra? Zodiakas yra laivas, kuris tave paima iš to ekspedicinio laivo, kadangi mes buvom ne kruizio, o ekspediciniam laive tai buvo tik 100 keleivių. Dėl to galėjome išsilaipinti ant 14 kartų, nes nu, mažiau žmonių, daugiau tikimybės, kas visiems viskas bus gerai. Tai zodiakai yra tokie juodi laivai, kurie tave iš laivo nuplukdina iki kranto. Taip, pavyzdžiui, jie bijodo vartų zodiako. Nu, vis tiek yra tų baimų, paaštrėjimas ir visa kita, ir tu vis tiek esi senas skauda, taip toliau. Eiktų tai visas kelionės. Nu, tu nesi, man jau dabar skauda. Nu, jo, bet tu nesi toks, žinai, nu, vis tiek, tave kamuoja labai daug skausmų. Nu, dar daugiau negu mūsų dabar, bet
Niekada, nu nesiūlyčiau niekada tikrai Antarktidos pasilikti paskutiniam, kaip čia pasilikti, paskutiniai potyriai, kelioniai. Nes nesąmonė tikrai. Paskutiniam potyriai yra keliavimas su šitais kemperiais ir kempinguose po 3 mėnesius stovėjimas. Norvegijai. Savo gnomų pasistatymas, žinai, ten kepimas mesyčiai, viskas jau tikrai. Ja. Ir tai, ekspedicijų nereik pasilikti ant tai aš, mirties. Paskutinis patepimas bus Lietuvos pajūrys. Va. Arba jo. Tai, bet, jo, tai aš kontaktu, nu vis tiek tai yra labai, nu jis, kaip kita planeta, žinai, ta kelionė Taim. Man buvo ir tu visiškai buvo socialinių tinklų, nes ten nėra ryšio, visą kitą. Tu visiškai atitrūkęs ir tu matai visai kitokį pasaulį ir nieks tavęs, joks triukšmas aplinkui nebando tavęs atitraukti nuo to grožio, kurį tu matai. Tai tu labai aiškiai, ryškiai patiri pasaulį, toks toks yra ir ypač Antarktidoje nepaliesa žmogaus. Mm. Tai buvo įspūdinga, tai aš įsiminsiu visą gyvenimą, aš manau kažkaip, kad visgi aš dar Antarktidą aplankysiu, bet kitas momentas, kas man tikrai irgi labai paliko tą, vat, kur neišdildomą įspūdį, tai irgi yra Los Angeles, tiksliau Beverly Hills'as, nes kai aš ten buvau, aš atsiminiau, kad kažkada aš ten tuo metu dirbau šiek tiek su žurnalu Ikona ir ten buvo viena žurnalistė, kuri buvo kažkada paėmusi iš Rūtos Lee interviu. Rūta Lee yra kanadiečių aktorė, bet gimus lietuvių šeimoj, kurie tiesiog pabėgo nuo po pirmo pasaulinio karo ir po to jie persikrausė į Los Andželą ir jos jau aš žinau, kad kartais pagalvoju, kai kodėl mano seneliai nepabėgo. Aš irgi galvoju, kodėl arba šiaip senelių broliai, sesės, kodėl jūs nieks nepabėgat į Ameriką? Dabar turėčiau bent pas ką nuvažiuoti. Tai bet ten kažkaip iš Kanados jie persikrausė į Los Andželą ir jos mama, jos gal ir būtų labai norėjo, kad jinai ateitų į aktorinį, taip toliau, nes man tik jinai labai charizmatiška. Žinojo, kad ir, gali užsidirbti. Taip, pavyzdžiui, nu, yra labai daug įdomių istorijų, aš nežinau, žinot Rūtą Lee, ar ne? Žinoma, bet tu, jinai turi žvaigždę Holivudo alėje ir žvaigždžių alėje ir jinai Chruščiovui kažkada skambino, kad paleiskit mano močiutę iš Sibiro, aš esu Rūtą Lee, aš Holivudo žvaigždė, nu, jinai turi labai tokį didelį pasitikėjimą savim. O, šitą žinau. Kiam kelių metų jinai, man atrodo, surado savo ten gyvenimo meilę, kas mane beje labai motyvuoja. Mhm. Tai buvo ex vice president McDonald'o franšizės, jis prieš kelis metus mirė, bet, tai žodžiu, kaip mes užlankiausi Los Andželį, Beverly Hills'e, aš prisiminiau, kad viena iš mano kolegų ėmė interviu iš jos, nes jis mėgsta lankys Lietuvoje, jis labai mėgsta. Jis nepasant to, kad ir negimė Lietuvoje, bet jis kalba laužyta, bet tikrai labai įdėdama daug pasangų lietuvišką kalbą. Ir aš pagalvau, dai tavai parašysiu. Nu, žinot, aš tai labai impulsyvus žmogus esu. Taip, taip. Ir aš parašiau, labas Rūta, mes esam tavo labai dideli fanai ir galėtumėm pakviesti tave podelį kavos. Mes tuo metu keliavom su mano tuometiniu vaikinu, dar vieną parą ir vienu draugu. Tai mes buvom 5. Ir parašė, tai atvarykit pas mane, nurodė savo adresą ir mes pažiuojam. Ant Beverly Hills, ant tokio kalno. Ten yra dvaras. Taip, aš dabar neatsiminsiu tikslių metų, bet 1900 kažkas, vos ne prieš antrą, oi, prieš pirmą pasaulinį karą statytas dvaras, jis daro vartelį, pačiam vidury yra fontanas ir išlenda tokia, iš pažiūrėjus, senučiukė, atidaro vartelius ir išlenda ir sako, sveiki, šonutė, o pasirodo, jis yra pusės yra Rūtos, ar tai teta, ir tada tokia girlenda yra, kuri atskiria tą kaip ir lauko verandą nuo Tai tokio mėgstamiausio Rūtos kambario, tokia girlanda ir jinai, Rūta taip, sakė didelis, skiria, hello my darlings, ir viskas, tada mes išsitaškiam, jinai pasiūlė vyno, mes įėmė. O jinai, aišku, ten pasipuošusi su skrybelėm. Bet taip. Jinai tokio gražumo moteris, tokios charizmos, aš gyvenime nesumačius, ir mes įėmė tą jos kambarį, kodėl sakiau, kad jos mėgstamiausias, nes jinai ten renka, pliušinius žaisliukus, kurios čia gerbėjai, arba vibruojančius visokius, nes jie labai jokingi, ir ten yra pilna apdovanojimų ir nuotraukų. Tai pavyzdžiui, jinai turi nuotraukų, nes jie, jos filmavosi filme su Marlene Dietrich, Marilyn Monroe. Yra sklando legendos, kad jinai turėjo romaną su Franku Sinatra, tai jinai mane pabučiavo įskruostą, aš galvoju, aš šito nebeplausiu niekada. Gali suput, aš jo neplausiu, nes šitos lūpos lėti prie Kasinatro. Bet tam buvo toks, kur mes realiai net nelabai ir daug fotkinom, net ir pokalbio metu, nes toks jausmas, kad mes tiesiog buvom seno Holivudo filme. Mm.
Wow. Ten buvo kažkas nuostabaus. Ir kiek, ir po to jinai mūsų vedė aplink tą barą. Barą. Jau galvoja apie barą, Agne. Jis yra 3 aukštų, bet ten, pavyzdžiui, vytis pakabintas. Vienur Lietuvos vėliava. Jis turi tą lietuviškumą. Ir kai tu įni ant pačio aukšto, jau trečio aukšto, ten yra dar tokia didelė veranda. Ten turėjo kelias kakadų papugas kalbančias. Jis sako, kartai, ir tam baseinas atėlė, sako, čia vat stimnus nusileidžia ir ateina rytis kartais prie vandens. Sako, va tai va gyvenu. Nu, nuostabu. Ir dar jinai turėjo įspūdiką, jinai ten džiauriai daug kamarių buvo, tam vis tiek, ten yra, nežinau, kiek kamarių, net bijau sumėluo dabar, be abejo ir vonių tam buvo daug ir tualetų, bet vienas jos mėgstamiausias tualetas buvo visiškai įstiklintas, sako, kai aš anio sėdžiu, aš galvoju, aš šikoju visą pasaulį. Lama, kokia hujena. Jinai nuostabi, jinai absoliučiai nuostabi, pasižiūrėkite interviu per YouTube, tai yra Nu va, mačius, nematai, tai aš visiškai jaučiaus, kad aš esu Hollywoodo dalis ir man čia buvo visiškai kažkas. Bet labai daug ten tų senosios kartos aktorių va taip va gyvena taip. Ir va jie tai va sensta oriai, žinai, taip va, tai va hujenai su papūgom, su, aš jie su plunksnom kažkodėl įsivaizduoju moterį, žinai, ten su to chalačiukų plunksnį buvo, tai man atrodo jiems ten visai fain. Jos geriausia be draugė buvo pirmo Star Wars'o Princesė Leia. O. Jo, su Martin Dean dar turėjo nuotraukų. Ta, belekas, ne, aš sakau, aš ten gailiuos. Geriausia draugė, princesė Lė. Eik tu savo. Kur atrodo, nori patirti momentą per akis, nu, buvo visiškai toks išgyvenimas momento, bet visgi gailiuos, kad daugiau nepapuotų, nes jis labai leido. Ir viniuką pilą, ir pasako, nes jis taip gerai, nes jis ten ir Kalifornijos lietuvių susitikimus daro, Los Angeles tiksliau lietuvių. Nes jis labai didelė, tikrai patriotė, bet... Nu, fainai. Nu, belekai faina, mergulė. Nu, wow. Norėčiau dar kartą. Aš atrodo kaip Jack the Ripper. Atrodo kaip pasiruošus vokti. Ne, atrodo lyg pasiruošusi užtikti savo mylimą įsakytą ir padaryti kažką blogą. Ir surink, žinai, su tą mėlyną šviesą apžiūrėti. Taip, aš čia pasidabinau tiesiog, kadangi pavasaris ir oras tikrai po truputį šyla, saulutė šviečia, labai smagu, tai tiesiog noriu labai greitai parodyti savo naują radinį iš boost.com, tai yra Ivy Oak paltas, kuris yra su Vilna ir Kašmyru. Aš demonstruosiu. Va, jis susiriša, turi kišenius. Kišenius. Nežinau, pamiršau, kuri giminė moteriška ar vyriška. Žodžiu, ir pirštinės yra iš Samsau, jos yra odinės. Mhm. Ir dabar su labai gera nuolaida. Tai sakyčiau, va toks komplekčiukas, jeigu va, ypatingai vairuojat automobilį ir nesinori ten sušusti su tais visais puchavykais ir panašiai, ir užsimesti tiesiog ant viršaus, prie visko tinka, jodos spalvos šiaip yra labai daug skirtingų spalvų. Tai labai, yra, labai rekomendu. Yra spalvos. Yra. Nuostabu. Ir yra tams patinka, kad jisai be pamušalo yra. Taip. Toksai lengvas, nu, jeigu tiesiog nori sluoksniuot, bet nenori per šiltai. Taip. Tai grinai pavasariui, rudeniui, netgi, sakyčiau, šaltais vasaros vakarais, nes mes tokių turim Lietuvoj puikus dalykas. Labai. O mes norime, kad ir jūs atsinaujintumėt savo pavasario spintas ir pasiruoštumėt geresniems orams ir su bus turime jums nuolaidos kodą. Tai nuolaidos kodas yra tik tarp mūsų 25, be jokių tarpų. Ir su šiuo nuolaidos kodu jūs gausite 25% nuolaidą viskam. Nuostabu. O beje, nuolaidos kodas galios iki kovo 15 dienos ir deja, nuolaidos nesumuojamos. Bet vis tiek labai geras pasiūlymas. Tai užsukit ir atsinaujinkit pavasariui. Bus.com. Mes nekalbėjom apie to maištą Kauno. Pasakau dar apie tą maištą. Tai jo, dėl Šilankas aš neatsimenu kažkokių highlightų, kad kažkas būtų nutikę, nes sakau, ten toks poasis pasikultų. Nu, aš... Tai labai jokingavo, nes kas varysi Šri Lanką, pasirodo Vietname ir Šri Lankoje, yra itin pavojinga saulė. Koks net, UV indeksas, aš jau tapau specialistai. Mhm. Bet esmė tame, kad žmonės man labai daug rašė, kad ir lygiai tas pas buvo Vietname ir Šri Lankoje, nes saulė ten itin yra pavojinga, nes net per debesus tu nudegi. Nes man daug kas sako, kaip tu taip sugebėjai nudegi. Mes tiesiog buvo man debesų ir viskas, nu, šakės buvo. Tai Milda nudegi ten raudonas veidą, o po to jinai paskutinį dieną kažkodėl nusprendė eit pasimaudyti ir pasiniuorkit vandenį ir jinai grįžas tokį visiškai raudonų veidą. Gal blemą, prieš tave buvo, žinai, dalykas, kurio tu neturėtum kartuoti ir visi padarėjai tai. Tai va, bet jo, ką tikrai atsiminsiu, tai tokį maištą, kuris įvyko gale, tai tik neseniai prasidėjo tie tiesioginiai skrydžiai į Šri Lanką ir
Jo, tai jis varginantis tikrai yra, nes tas lėktuvas nėra didelis, jis nėra toks patogus, kaip, nu, kad mes esame įpratę, bet vis tiek, nu, sutaupo tau laiko. Tai yra ir pliusų, ir minusų. Bet pačiam, pačiam pabaigoje, kai jau baigės kelionį ir mes skridom atgal tada į Vilnių. Oro sąlygos tai, kažkas blogas buvo. Kad kažkas su oro sąlygomis buvo ir mums taiga pranešė, kad nesileis Vilniuje, leisis Kaune. Nu, okei. Leidžiamas Kaune, aišku, kažkiek yra nepatogumo, bet nu ką padarysi. Tada mums praneša, mes nusileidžiam Kaune ir mums praneša, kad dabar pabūsim šiek tiek Kaune ir visgi po kažkiek laiko mes vyksim, vėl skirsim atgal į Vilnių, apie 20 minučių, nes turbūt pasikeis oro sąlygos, nes kažkas ten buvo ar su vėju, ar su kažkas, kažkaip buvo, nu, tipo, bijoja dėl saugumo, kas yra labai pagirtina. Ir tada kauniečiai sako, tai mūsų paleiskit čia, sako, taigi mūsų miestas, taip toliau, taip toliau. Aiškinu jums, stardesas aiškinu, žiūrėkit, Kaunas nebuvo pasiruošęs mūsų atvykimu. Tai yra vis tiek, tai yra pasų patikrinimas. Nu ir šiaip kaip tu lagaminus atrušiuos, čia vilniečių, čia kauniečių. Ir jie sako, mums nesvarbu, tie lagaminai po to išsiusia, taip toliau, bet ką čia tada. Ir čia yra ukrainiečių linijos. Ir jie tokie, bando šnekėt, kažką aiškint, o kauniečiai tiesiog, vienas vyras, pakelkit rankas, kas norėtų išlipti Kaune. Ir tie, mes pervargusios tiesiog, nes mes dar 5 valandas keliavom su autobusu iš savo viešbučio. Nes mes tam buvom visai kitam gale. Ir mes pervargusios, gal, kaip susirinksit tos lagaminus, o jie ten balsuoja, kelia rankas, eina aiškinis, tada eina vyras iš galo, einu, aš pasiaiškinu. Ir kiekvienas jaučias toks svarbus ir taip galvoja, nu taip, aš suprantu, kad jum būtų patogiau, bet ar jūs suprantat, nu kiek yra apie sėvos. Ir kad ką dabar atrinkinės lagaminus, apie ką mes šnekam, žinai. Ir toks buvo, kad jie pradėjo tiesiog realiai kelt maištą. Kad čia mūsų daugiau. Kuris tada buvo pratininkas vyras, koks nebus. Taip, bet Bet tada dar mūsų atsisuka pora, sako, nu pizdės, ane, sakom, pizdės, visiškai, sako, išvengiam, sako, mes, sako, iš vis, iš Ukmergės galėjo, sako, nu, kaip čia, nu, ta prasme, tai nepatogu, nu, yra sutarta, kad mes nusileisim ten, nu, tai ten, jį gali nusileisti, tegu leidžias Vilniui. Bet ten toks prasidėjo tikrai nesąmonė, maišas, tada galiausiai mums pranešė stiuardesė, kad visgi oro sąlygos negerė ir numatytas laikas, kad visgi keliausim ne po 20 minučių į Vilnių, kas irgi užtruktų 20 minučių, tai 40 minučių indijant, kad visgi po valandos keliautume, nes oro sąlygos nepasikeitė. Ir tada jie dar labiau pradėjo maišau. Ir ten visi keikės, taip toliau, rusiškai šnekas, tai su ukrainiečiais, mes su Milu sužvogom, nu zaibis, kaip okupacijai, nieko nesuprantam, žinai, ukrainiečiai moka rusiškai, vis tiek senoji kartą, dauguma senosios kartos atstovų keliavo lėktuvų, tai jie moka rusiškai, mes zaibis, jau nieko nesuprantam, maištas, jis esam visiškai pervargusios, ir juokasima, ir nefaina, ir tokia, nu taip, nefainas poskonis dėl tų lietuvių, ir galiausiai tiesiog ant tiek užsiknyto ties sudaro, sako, gerai, viskas lauk, eikit, galite visi dabar išsilaipinti Kaune, ir jie sako, mes susakėm du autobusus į Vilnių. Tai mes, jo, tai mes galiausiai Kaunas laimėjo. Bet ar manai, kad čia balsavimas tam turėjo įtaką? Nu ten, žinok, ant tiek buvo įsiutę tie, o tie stiordesai, ten buvo 2 panelės. Kauno nepaimsi taip lengvai. Ten buvo 2 panelės ir vaikinas, ir jie, nu tiesiog, matės, nu ant tiek pervagė žmonės. Gal rūkyt labai Aš visada galvoju per ilgus skrydžius apie žmonės, kurie yra rūkantis. Pavyzdžiui, jam reikia gal nikotino leisti priklijuotis. Taip, taip, taip. Bet ten tas maištas, nu labai jokinga tiesiog buvo ir toks, nu fuck, nu, ar jam tai reikia to tokio dalyko, žinai. Žinai, mano draugės tradasi sakė, kad jie nesilaiko, eina, jie rūko tam tos savo aikusus į tualetus. Bet jeigu pagauna, nu tai... Nu tai gaus baudą gal, no, arba paburnos, bet iš tikrųjų tai dažniausiai paburnoja tik tai. Bet kiti galvoja, kad niekada ne, tipo, kad niekada nepagaus. Nu, žinai, jie ten viską daro, kad nepagautų, bet sako, vis tik mes matom, randam tos bikus. Jo. Tai kai mes į priekį skridom, tai labai jautės, kad akos aš esi kažkas parūko. Gal bezdėjo. Ne šiaip su tais bezdalais. Ei, ačiū, bezdalais. Žinai, kad ir turėjau pirmą kartą gyvenime, nu, tą patirtį skrist bizinio klasė, čia jau bernai prisigyrė. Kad... Nu, man tai tobulo vien dėl to, kad tu gali miegoti, žinai, pilnų ūgių išsitiesis. Man visa kita net nesvarbu, ten žinai, kad ar mandagiau bendrauja ir kad būna kosmetikos ryšulėlis. Aišku, mėla. Ne, aišku, mėla smagumas. Kas ten buvo?
Nu, tiesiog yra kosmetinė. Gerai, galim pasakot. Jo, davai, papa. Tai aš apie maištą jau tikrai baigiau. Kauniečiai laimėjo. No, to ir reikėjo tikėti. Bet svarbu, kad sveika laiminga grįžai. Esmėtame su verslo klase, kad tiesiog visų pirma yra faina tai, kad tu visur pirmas gauni, nu, eiti ten, tarkim, tau priority. Čia dar prieš pradedant reiktų pasakyti, kur, žinai, I'm very grateful for this opportunity, žinai, kur visada sako. Nenorim čia mes kažką vadinti, patys susidirbam pinigus, patys susimokėjom bilietus, norėjom išbandyti. Taip, Aistė labai pavyko surasti tokį ganėtinai dar finansiškai normalų pasiūlymą, nes šiaip dažniausiai, nu, darbų jo, brangiau daug kaip, brangiau būna, bet tiesiog, norėjom vieną kartą bent jau patirti tai gyvenime ir gavosi. Ir gavusi toks ilgas skrydis, tai buvo puikia proga tai padaryti dabar. Tai esmėtame, kad mane nustebino, kad net lagaminus gali priduoti. Nu, ten yra kur biznio klasė ir yra ekonominė klasė, tai tu priduodi be eilės. Nu, tipo, nu, okay. Kitoje eilėje esi, bet jos beveik nėra. Tada eini per visus tas patikras, yra tie visi laundžai visokie, kur gali ten apsilankyti. Man labai patiko Stambulą, aš ten nebuvau buvus, tai maistas žiūris, kad nu, aš ten salotų 5 skirtingų rušių prisidėjau. Šiaip apie maistą galim pakalbėti, mes maistą dachuja gavom visur. Taip. Aš girdėjau, kad tu gavai piragą, tortą. Aš... Ne, tai mes visi gavom. Jūs keturi? Jo, mes dar papasakosim. Gerai. Tai, o kas tau patiko iš maisto, pavyzdžiui? Man Stambulo gal mažiausiai patiko lounge'as, bet dėl to, kad labai daug žmonių ir jis labai didelis. Nu, toks... Ne, žmonių tai ten atrodo visi turčiai. Ta prasme, jų atrodo tiek pat, kiek bet kur kitur, žinai. Nu, tipo, net nebuvo laisvų vietų. Man Meksikos labai patiko, nes buvo labai mažai žmonių ir toks mažas. Nu, ir Vilniaus man tikrai labai neblogas. Nu, ir yra, kad ten visas alkoholinių gėrimų papūrė. Taip, jau gali pradėti gert nuo aš vengiau, kad turbūt, nu, tie, kas daugiau skraido su tom biznio klasėm, jie mažiausiai ir geria. Žinai, jiems mažiausiai reikia. Nes ant lėkštutės padėta, žinai. Aš beje, kalbant apie šitus laundžus, tai dabar užsakiau Revoluto kortelę, pačią ten, nu, tipo aukščiausias levės, tai irgi dabar galėsiu eiti savo laundžus, nes duodo privilegiją. Bet tu gali nemokamai, ta prasme? Su ta kortelė nemokamai galėsiu eiti. Revoluto platinum. Kortelės. Jo. Okay. Tai tu kreditinį irgi gali įsimti. Platinu, ir bet tu, kad ir turi kreditinę, vis tiek turi mokėti už lounge. O čia bus savo nemokamą ne visos... Revoluto. Ne čia visos... ir draudimą gani, ir nemokamą skrydžio atšokimą, ir lounge. Nu, ten... Čia tas pats ir kreditiniam veikia. Tiesiog tu moki mėnesinį mokestį už kreditinę pačią kortelę, ir jinai tau duoda privilegiją. Ar to bet trūko, kad aš mokėjau? Vidinis kružas įsijungė. Na, jau aš jau 30 eurų į mėnesį už kortelę, tai, kad turiu. Ne. Be jokaukį. Nu jo, bet iš maisto tai ir šiaip, nu iš tų lounge'ai jėga, žodžiu. Faina. Ir šiaip nu, toksai vidinis irgi atsiranda toks, aš čia galiu viską išragauti, ką noriu. Bet tada prisimi viską ir pusė būna neskanu. Čia tavo, na ir fakiais, žinai. Taip, nes atrodo toks, žinai, gėrimų papūrė. Čia, žinot, čia atrodo, turi viską dabar išmaukti. Visiškai toks pat experience'as, kaip pirmą kartą all inclusive būt viešbutį, žinai, ir kur eini į banketą valgyti, žinai, pirmą kartą pusryčius ar pietus, tai mes lygiai taip pat jautėmės. O kai įeini į lėktuvą, tai faina, nu, tipo, tikrai daug vietos ir lovo pasidaro, kas yra neįtikėtina, kad visus terpi ir gali miegoti kaip normaliai lovai. Jis tipo pilnų, gali visiškai matai. Jo. Ir tau ta lovytą pakloja, ateina stardesė, jinai pakloja lovą. Ir šiaip fainai tikrai. Ir gauni ten tą ryšlėlį kosmetikos, tai ten gauni visus reikalingiausius dalykus, ten vienkartinį šepetėlį, dantų pastą, lūpų blizgėsi, kremą, losjoną, dulksną net veido. Ne, bet šiaip kituose skrydžiuose irgi duoda ir ne biznio klasė. Jo. Nu, turki Airlines šiaip jie labai geri, man. Taip. Jo. Koinės ir tą reištį akį, man atrodo. Guinytės dar gal. Taip. Ir plaukamsis ir išgumytė. Man atrodo, viskai išvardinu. O pasiėmė į kosmetinę? Pasiėmė vieną, rūžavą tą. O kaip pačiam lėktuvė buvo maistas skrydžio metu? Nes aš pačiau, man atrodo, kad yra nuotraukas, nebuvo labai patinka. Žiūrėkite, aš pasakysiu taip, visas lėktuvo maistas yra vienodas, tik tai kitoj lėkštėj įdėtos. Gal taip pasakysiu. O mane labai sužavėjo druskinė ir pipirinė, jos buvo kaip meno kūrinys. Ai, pačiau irgi, sorry. Bet žinot, kad, pavyzdžiui, žymiai tas skirtusi maistas, kurį jūs valgot viršui skrydžio metu,
jį paragautume dabar čia ant žemės. Taip, dėl to, kad visiškai, daug stipriau jo. Jauti umami skonį. Jo, jo. Ta penktas skonį, dėl to patarė visada gerti pomidorų sultis, jo. Nes jos daug skanesnės ore yra. Jo. Taip, dėl to labai patinka pomidorų sultis man ore. Jo. Taip, taip, nes ja, tiesiog stipresnis kažkas. Srūkštumas toks. Bet jau atrodo, tie, kas tiekia maistą lėktuvose, nu, tai kodėl jūs duodat visada tiek daug, nu bent jau turkiš šitos airlines, to sūrio, tų bulkų. Nu, ir paskui sėdi tam bezdalų debesį. Taip. nu, baisu, žinai, kad ir kokioje klasėje tu esi, nu bezda visi. Sūriai, tai esmė tame, bulka, sūris, čia jau pagrindinis maistas yra, ne, plus alyvagės. Ir esmė, neskridot nei Nyderlandų linijos. ne, bet prasme, visur tą patį duoda. Plius ten, žinai, visokie makaronai, vištos, žinai, bulvės, ja. Nu ir visas tas mišinys. Ir šiaip visokio tokių pridėta ten rūkytų, ten mėsyčių dar gauni, nu visko. Ir po viso to, kaip ir sakė Gelminė, tas bezdalų debesis. Ir aš kaip prie manto buvau, tai man ten iš vis košmaras buvo. Man irgi. Nu, ta prasme, jau ti pareina. Aš jau mes skrendant atgal, aš jau girdžiu, aistė rėkė, man tai ir tu gali nepepert. Tiesiog be sustojimo. Ir jie eina į tą tualetą, žinai, nu, verslo klasė dar, kaip suprantu, tualetą turi atskirą. Bent jau vieną, jo. Taip. Tai esmė tame, kad nu, gali sėdėti, nu mažiau žmonių vis tiek galėtų tam tūlikę, žinai, sėdėti ilgiau, jeigu nori ir besdėti, įsibesdėk ir tu grįž. Nu, bet labai bet sunku vis... lėktuvė, dar man tiek taip užspaudžia tas dujas. Jie turėjo daičią safety. jo, bet visą laiką užsisakinėjom virškinimo arbatą. Bet taip, bet kas buvo įdomu, kad labai daug skirtingų gėrimų davė, jau po to gale jau vandens tiesiog ėmėjau, nes tu tai va, žinai, kur limonadai po limonadų, tada ten visokie smūčiai, sultis, nu jie ten pasiūlių turi. Jo, jo, jo. Aš kaip, po kiekvieną skrydžią aš jaučiuos kaip Rusija, pilna dujų. taip. taip, man tik pakyla lėktuvas iš kart viskas. Bum. Bet čia aš manau ir dėl tų slėgio visokių pokyčių. Taip, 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 dėl to, kad jo, jo. Bet labai reikia prisižiūrėti, ką valgai, nes tie sūriai tai yra pats blogiausias taip. Dalykas. Bet pavyzdžiui, dabar gerai aš galvoju, tai jūs skridot biznio klase, o jūs matėt, pavyzdžiui, nu, kas biznio klase neskrido, ar maistas labai skiriasi, ar jūs turėjot kažkaip pasirinkimą, kaip kas skiriasi? Mes, man atrodo, nesinkai. Prieš Kataro linijoms skridau, ne į Malę, kurios yra vienas pramogiausias ar net pramogiausias tipo, bet ne, aš neskridau biznio klase, bet kad mūsų maistas nelabai skiriasi. Ne, man atrodo, kad toks pat tikrai tik lėkštės geras nesideda. Ir... Gal ten kai kurie patiekalai, ten mes kad už kondukų gauni, nežinau. Bet tiesiog labai faina ateina blet šefas su to kepuriuku. šefo kepurė. Ir žodžius į tau įteikia meniu ir tu matai, ką, ką tu gausi ir gali pasirinkti, žinai, bet pusės meniu nieko nėra. Ta prasme, žinai, kur iki tavęs kol daidomės, mes, kai mes skrido, į gale mes sėdėjom, nes iš jūsų pusės, jūs priekį sėdėjo, tada kaip priekį skridom, o kai atgal skridom, visi priekį sėdėjom, žinai, gavosi taip, bet jau kai iki galo daina iki tavęs, daugiau nei pusės patekalų nebūna, tai mum net nebuvo pasirinkimo iš tikrųjų. Bet čia vat biznio klasės, kai čia minusas, nes tu moki tokius pinigus, nu, jie turėtų pasirūpinti tuo, ne? Nes vaisių salotų nebeliko labai greitai. bet čia vat tas dalykas. Jis vaisius valgė. Jo, nu čia nesąmonė, bet iš tikrųjų yra, kol iki tavęs prieina, tipo, paimti iš tavęs užsakymo, pusės patekalų nebelieka. tai nieko gero, jeigu gali, žinai, sėdi. O tai kaip tas su tortu buvo? Ai, nu, tik jums keturiem, ar kaip? Labai jokingi, nes pasikvėt ateina kažkas iš tų, man atrodo, gal pats tas šefas su tą kepurę. Ir pasikvietė iš pradžių ten Mantą, Mantas tada, aš ten jau nusirengu su tapkiam, nes ir tapkės beje duodu. Mėla. Sako, ateik, čia mum reikia, kur čia man eiti tavo? Ir žiūri ir katleriai atveda juos, žinai. Ir aš įsigandau, galvojau, jau man koks apridėkas. Veda iš biznio klasės. Nes neverti čia būti. Eikit už žuolaidas. Ir tipo, ką jie ten sako, oi, mes čia labai džiaugiamės, kad jūs skrendate su mumis. Ir taip prasiskiria du stuardai. Ir ten toks tortas. Ir ten šokoladinis parašyta. Toks. Jo, ir kas ten parašyta? Welcome, kažkaip tai buvo. Ir dar buvo kortelė, kur parašyti visi mūsų vardai ir tipo, ačiū jums, kad pasirinkote Turkish Airlines, la la la. Wow. Ir nublemba, ir galvoju, nu, jie tikrai pasidomėjo, jie pasidomėjo, nes jie sako, tipo, oro linijos pasidomė, tipo, kokie keleiviai, tipo, biznio klasėje skrenda. Jie, tipo, kartais, nu, pasižiūri. Ir aš nežinau, už kur jie kažką sužinojo, bet esmė tave, žinau, kas juokinga buvo, kad mes, kadangi galvojom, gal mes prisidirbom kažką, ir aš vis nesupratau, kodėl aš ten einu, ir mes visi atėjom be jokių
jokių ten telefonų, be nieko. Ir jie tokia, o jie tikėjosi, žinai, kad mes ten įjamžinsim, kad čia, oi, kaip faina tortai, čia didieji, blet, Lietuvos influenceriai. Ir to nebuvo, mes visi be telefono atėjom, tokį išmiego kelti. Su tais treningais. Ir atėjo bičas, tiesiog vienas stiuardas paėmė planšetę ir su planšetė pradėjo mus fotkinti, kad taip pat turbūt priduotų ofisui. Tai, tai įvyko. Įvykė. Jie tiesiog be telefonų. Ir mes tokie stovim prie to torto. Aš tokia sutapkiam. Ir toks, žinai, galvoju, nu, ble, dabar man per visą šitą irgi praeiti, kol aš telefoną pasimsiu, nu, kažkaip ir nejaukų, ir tave jau jie fotkina su plačeti. Žinai, ką reikėjo rašyti ant torto, nevelkamo, have a nice fart. Jo, aš jau būtų gerai. Have a nice fart. Nu, ir žodžiu, ir mes jau ten, ta prasme, ten va taip su maistu yra, tau ten duoda užkandžius, ten gauni tą pagrindinį, desertą gauni, ir ten tu prisigėri visokių gėrimų. Ir žinai, mes jau buvom pasiruošę eit miegoti, nes ir laikas buvo, mes naktį skrido, mes prieš tai dar lounge valgėm Stambulę, tada valgėm dar Vilniaus lounge, ir dar prieš tai skrydį, nes turėjom skrydį iš Vilniaus į Stambulą, dar ten valgėm. Nu, dahuja valgėm, ir jie dar šokoladinį tortą. Bet atgal, dar šokoladinį tortą. Nu, ir jis dar ne pats geriausias, pripažinkai. Toks turkiškas. Tai tiesiog sausas šokoladinis tortas. Sausas šokoladinis tortas. O aš jį susigrūdau, taip jau per jėgą, bet susitrombavau į save. Tame, kad jie, tipo, nu, mums supjaustė tą tortą ir atnešė po tokį didžiulį gabalą. Ir aš turiu nuotrauką, galėsiu įdėti Mantą su dviem torto gabalais. Ir, nu, viskas, Mantas perdžiau ir taip. Ir sakau, negaliu valgyti to torto, nes bus pizdės. Ir dar prišyks šokoladinis tortas ir aš... Ir Mantas sako, ką daro? Bus dar vienas šokoladinis. Žinai, gėda, nesuvalgyti. Aš ten pradėjau, nu, ir, nu, faina, labai tos tortas. Ačiū už tą visą gestą ir atsiprašau visų tortų, bet negalima jų visus suvalgyti. Žinai, yra ribos. Ir jeigu nebūčiau gavus deserto, būčiau susiritinus aš tą tortą, bet aš jau valgiau deserto. Ir mes sakom, nu kažkaip labai nesmagu tiesiog nesuvalgyti ir taip palikti. Ir man tai sako, ką darom. Sako, aš biškai pamaigysiu tortą. Ir atrodys, kad mes jo paragavom. Aš jau galvau, gal paslėpėt kažkur. Palauk, pamaigi tą tortą. Ir man tai sako, nu, blemo, neveikia. Atrodo, kad mes nevalgėm. Atrodo, kad jo dar daugiau. Blemo, nusipirki biznio klasę ir straglini, kaip es tortą. Ryto padovanojai. Ir primesmės kokias 5 minutės galvojom, ką mums daryti su to tortu. Ties tortai vaikšto ir aš dar apsimetu, kad jau pavalgys. Ir man tai sako, reikia kažkur įdėti. Kur dėti tą tortą, žinai, aš išmesiu tipo kažkur. Ir aš turėjau savo rankinį į tą, nu žinot, tą permatomą maišelį, kur sudėt kosmetiką, kai eini tą, nu, praeini patikrą. Ir man sako, duok. Ir sako, stebėk, ar nėra stiuardus. Galiu padėti. Tai aš žiūrėjau, priveskit, aš buvau to, kur stebėjau, ar niekas neteina. Ant šūkerio. Kol man tas tiesiog į tą maišiuką visą tą torto grūdą. Ir tada ėjo kažkokia moteris, sakau, man tai, stiuardėti. Ir tas kreitai taip papagino pasikiršo. Aš negaliu patikėti, aš pamanu, kažkada mane močiutė verė svalgius ribą, tai aš išpyliau ją gėlę, bet kad tu perki biznio klasę ir tu straglini, kaip suvalgyti tortą, kurį tą padovanojo. Nes nenorėjo įžeisti, aš nenorėjau jausmų. Ir karočia, ir tada jinai praėjo, ir man tai sako, gerai. Čia pamatys filmuotą medžiką. Gerai, dabar sako, aš eisiu į tualetą. Išmėsiu. Ir jisai smaglino, kaip narkotikus. Ir jis ėjo ir praėjo dar pro stonkų, tai stonkus papasakojo tą vaizdą, kurį matė. Hey, do you want some cake? Dėkau, do you want some cake? Bet aš tikiuos, kad jis ir tolete nepaprastai išmetė, o užkasė pakėlė. Jo, jis kažkaip ten labai mandrai taip padarė. Sako, niekas nesuos net. Gal aš antrą reiką, gal aš įbėrį ir antrą reikalą atliko. Atsimėte, kad jau suvirškintas. Bet man, žinot ką, patiko šitas momentas, nes mes su man buvom du nusikalteliai. Žinai, aš manau, kad buvo bondas, ar ilgai šešti bondas. Kur mes dviesi, blėt, saugia žmonės, bando prasmaglinti tortą. Aistė ir Mantas, Bonnie and Clyde, Lithuanian edition. Prasmaglinti tortą į toletą.
Žodžiu, tai labai buvo smagi šitą istoriją. Mėla, bet aš tai norėčiau pamatyti toj situaciją, kad jis pergyvena, slepia, tada mantas eina. O taip žiauriai išvengiam. Iš tikrųjų, pirma vieta, kur mano mantas buvo laimingas ir juokėsi, nes jam kelionę sugadino pradžioj, nes mano mantas, nu žinokit, toks buvo užsišykęs visoje kelionė, man taip gadino į nuotaiką lemba. Nes jisai, matai, pametė savo ausinės. Prieš pat skrydį, žinai, ir jis jau ten, jau viskas, jam jau nuotaika sugadinta, jis turi savo planšetį, savo filmus, savo serialus ir jam vat, ne, neišeis jų žiūrėti, reikės turinį žiūrėti lėktuvo. Ir jisai toks susišykęs buvo, ta prasme, Stonkus filmavo, net jį įrodė per jų podcast. Tai atrodė. Taip. Ir žinot, ir man reikia su to gyventi, ir aš sėdėjau pusę, ne pusę skrydžio, 3-4 valandas, kol mes ten, žinai, kol maistą neša, ten, žinai, kol įsikūrinėjom, aš su tokiu užsišykusiu juo sėdėjau, ir aš, žinai, kur bandau tokia, gerai, fainai čia. O, kokia faina verslo klasė, žiūrėk, fainas mūtis, o ne man tai. Jo. Na, čia tu ausinių nėra. O nebuvo ausinių, aš jau kad buvo. Bet jo ausinių nebuvo. Nu, žodžiu. O tai bet čia, o tos netiko, ar tiesiog... Ne, jis norėjo per savo planšetę žiūrėti savo tai, specialų bet, turinį. Bet tos ausinės netinka, nes kitas galiukas. Okay. Iš tukas. Okay. Nu, esmė tame, kad va tokia, aš man tą turėjau. Ir aš galvojau, aiste... Sukaupk visą savo kantrybę. Dabar, aš tuo metu taip norėjau pas jūs būti. Aš galvojau būti, tai buvo linksma, nes aš bet tokią dramą išgyvenau, sausinių dramą. Tai jo, buvo nekokas tas kelius. Manas tai labai džiugiuosi, kad tas tortas buvo, nes tada pralinksmino man, tai jis nuėjo miegot. Ir tada besdėjo visą laiką. Nu, ir atskridami į Meksiką. Nu, tai taip, bet dabar jo. Tai jau jei kokia tokia pradžia buvo, tai kas toliau buvo? Nu, mano asmeniškai taip šiaip apibendrinant. Nu... Aš norėčiau tik pagirti jūsų feedą, pavyzdžiui, kad Aistė, kuris sakė, kad aš bent jau 8 posus padarysiu iš Meksikos, įvykdė savo planą, gelminė irgi, kur... Net neturėjau planą, bet kadangi aš manau, kad daugiausiai šitoje kelionėje išlašė bernai, nes nieks jų neprašė, kad nufotking ten, žinai, ar kažką. Ja. Nei kas norėjo ten su manim fotkintis, nei aš norėjau. Aš pamenu, aš nuėjau į Aistės profilį kažkada jau į galą jūsų kelionas, paskaičiau, kiek posėdėjo, paskaičiau, Aistė liko dar vienas. Taip, ir Aistė pat įdėjo. Rytoj. Bet labai ne, labai gražios fotkės, labai gražios video, nu žiauriai faina. Pardavėt Meksiką, bent jau man tai tikrai. Tai atparduosim dabar. Ar dabar atparduosim. Ne, šiaip bendrai paėmus, aš tai labai džiaugiuosi kelionę ir kai skridom atgal ir pasakiau ir Hebrai, ačiū už kelionę, buvo smagu. Labai geras laikas, graži gamta, aišku, kad per brangu tikrai. Aha. Ar tai yra ten verta tiek daug mokėti, manau vis dėl to, kad neverta. Nu, ir ar dar kartą į Tulumą varyčiau, manau, kad nevaryčiau, nebent turėčiau ten kažkokį... Tiksla kažkokį. Okay. Beje, fotografas Rokas Darulis prieš kelis mėnesius dėjo nuotraukas į storius ir rašė, kad tiesiog Meksika žiauriai nuvylė. Matai, Meksika, man atrodo, yra labai skirtingas dalykas negu Tulumas. Ne, bet Tulumas į nuvylę, jis kažkaip aplinkui, nu, tai irgi Tulumė buvo dar kažkur ten, nu, kad jam labai ten, nu, iš esmės kelionė nepatiko. Nu, man irgi... patiko, nes šiaip norėjau pasimėgauti, nes tiek čia buvo planuota, tiek mokėta, tiek vilčių sudėta, tai kai jau esi nuvažiavęs, tai kam ten bednelint, kaip čia lievai. Tai aš bandžiau ir pasimėgauti, ir pasimėgavau. Bet šiaip, kas tipo rekomendavo labai prieš kelionę ir ten dalinos įspūdžiais, kad nu, nuraus, kaip jums patiks, tai man... Nieko nenurovė. Keista šiek tiek, kodėl jiem taip pat. Gal jie žiauriai daug gėrė, nežinau, jo. Kas jiem ten... Šiaip pats vaibas, tai yra taip. Nu, aš taip pasakysiu. Man, kadangi dar ir buvo mes man tai bizai, tai Tulumas yra amerikiečių Ibiza. Mm-hmm. Ir tenai, kur mes apsigyvenam, jo. Be džiunglių, nes turėjom viešbutį kelias dienas džiunglėse. Tai mata, ne? Kur... Jo, jis buvo labai fainas. Man labai patiko. Labai. Mačiau tiek nuotrauko. Tai mes po to tas likusias dienas, nes ten tas viešbutis yra išskirtinis, kuriame buvom tas po likusias 5 dienas. Ne, jis, ta prasme, žiauriai brangus. Ta prasme, jis ten ir įvertinta žiauriai gerai. Tam pagal viską, tai čia turėjo būti mum kažkokia oazė, kur mes būsim paplūdimy, norėsim pagersim, pašoksim, norėsim ilsėsimės, joga, džiunglės, nu žodžiu, ten turėjo būti mums pizda kaip faima. O iš tikrųjų, realybė visiškai kitokia buvo. Esmė tame, kad mes pasiėmėm tą viešbutį,
aš taip pavadinsiu, man atrodo, tai buvo Tulumo Basanavičiaus gatvė. Aha, taip. Aha. Ten vyko pats veiksmas. Okay. Taip, ten... Mes nieks nepaskaitėm jokių reviewsų, pavadinkim taip. Nes tai tie review laida. Visi geri, nes aš žiūrėjau, nu, tipo, geras labai įvertinimas buvo Booking'e. Tai įvertinimas, tame... taip, bet turiu meni, nu, žinai, tų jo, aš jį neskaičiau, tai vat, aš pasirodo. Tie geri visi review buvo žmonių, kurie tiesiog lankėsi arba beach klubi, arba jų restorane. Okay. Bet tų žmonių, kurie lankėsi jų viešbutyje, buvo visi įvertinami, aš nemaloju vienetai arba dvejetai. Tų, kurie gyveno, ne lankėsi, kas gyveno. Net vienetai, ne du, ne trys, ne vienetai. Taip. Okay. Ir yra daug priežasčių, dėl ko tai buvo. Okay, na tai dabar. Pirma priežastis, tai jau Mantas minėjo ir kitas Mantas minėjo savo podcast'ą, tai buvo tiesiog muzika. Tiesiog bumts, bumts, bumts visą laiką. Ir mes gavom tokį kambarį, kuris buvo visiškai tiesiai į kitą beach klubį. Uh-huh. Ir iš to beach klubio ėjo muzika, nuo tarkim, kokios 6-7 vakaro, ten prasideda ypatingai garsiai, iki pirmos nakties be sustojimo. O šiaip muzika groja kažkur nuo 11 dienos. Blah. Bet jinai tokia, žinai, ramesnė, tada į vakarą sustiprėja, nes dar ir restoranas su saksu, blėje, gyvu. Ten buvo... Ir dar neįnato pataikti. Jo, tada kitas baras, kuris leidžia muziką iki 11 vakaro. Tai buvo vienu metu, aš atsimenu, pirma naktis. Ir aš atsimenu, jūs išvarė, tipo, į miestą, aš buvau žiauriai pavargus ir nenorėjau į miestą, tikrai norėjau palsėti. Žinot, tą tokį, kur žiauriai noriu miego. Iš trijų pusių, ta prasme, iš restorano, saksas groja, tada ten vienas bitas ir iš to beach klubio toks tuns, tuns, tuns. Ir aš, žinokit, aš guliu lovai ir aš nesuprantu, kas vyksta, atrodo, mano kambarį, blėt, vakarėlis. Tai tau ir oazė. Tai va, tai nu. Čia buvo viena turbūt pagrindinių priežasčių, kur visiškai nepalsėjau. Ypač kaip... po skrydžiai ilgo, kad ir jūs ten klasė lovos ir tarp, bet vis tiek. Nu, nes jau nebuvom ir... po skrydžio, mes buvom jau po 3-4 ja. Dienų, bet ai, okay, vis tiek. Okay. Nu, taip, nu, bet vis tiek, taip. Bet kai, žinai, kai norisi miegoti tuo metu, kai negauni to... Jinai labai įsivaizduoti, kai aš knarkiu. Tai, žodžiu, buvo labai blogai iš tos pusės. Tai paskui juos perkelė į kitą kambarį, bet ten buvo tik truputį geriau, kaip aš... Jo, ten saksas labiau girdėjo. Nebuvo gal toks keuras stogas. Man atrodo, mes tiesiog pripratom. Gal pripratom. Bet pirmas vakaras toksai buvo. Ir aš turiu filmuotos medžiagos, aš parodysiu tau, bet aš noriu žmonėm parodyti. Kitas dalykas, tu atini į kambarį ir tualetas yra tiesiog karoliukai. Žinai, spinta ir karoliukai. Šiaip ir pirmam viešbutį, tipo, kur buvom, nu šiaip čia tas, žinai, romantiškas dalykas, kad ten šalia yra ir lova romantiškas. Nu kaip kalbėjom, visi viešbučiai pritaikyti, kad tu ten visuose kampuose išsikruštum ir atsipengtum. Ne, man jau nepatiko. Šitą vonę šalia lovos ir tipo tualetą spintui pirmam viešbutį. Nu, nespintui ten toks, kaip pats darai tokias... Nes mes sakėm, kad ryte eina pašikti spintą. Ir žinai, kad visiškai šalia lovos, bet ten benduris užsidarydavo. Jo, o tam antrampas juos kambarį iš vis, tipo, tie, nu, karoliukų užuolaidą. Aš turiu nufilmavimą. Esu žiūrėjusios Rick and Morty. Ne. Tai yra viena serija, nu, nesvarbu, kad nežiūrėjot, bet kažkas žiūrovai tikrai žiūrėjo. Yra serija, kur tiesiog Rikas turėjo atskirą planetą stulikų. Aš esu tas žmogus. Man pašikimui reikia ramybės. Aš būčiau tiesiog kaupus šūdą savį. Tai mane... mūsų santykius, man tu visos ribos buvo peržengtos iš mano pusės, nes aš esu tas žmogus, kur, žinai, ten, tikrai nei ten bezdėsiu, prie antros pusės nei ten šiksiu, duris atsidarius, o čia neturėjau kito pasirinkimo. Tiesiog šikai duris atsidarius. Pas mus buvo duris, man tu irgi kėlė pas save į Instagram, pas mus jos stiklinės, nu tie, kad... viršus vis tiek keuras, taip Nu tai vis tiek girdis. Bet esmė, kad tu jas užsidarai, ir aš irgi turiu nufilmavus, irgi parodysiu, ir jos iš karto po truputėlį pradeda atsidarinėti. Ir tada tu jūs ir turi laikyti, ir taip žiau, nes jos tokios sunkios. Ir dar toli tos duris, aišku, dar užuolaida tokia užsitraukia tiesiog medžiaginė. Šalė, kurioje vyroje visose patikavose kukurūzai, kurie skatina bezdėjimą ir va, prašau. Nu. Tai dėl bezdėjimo, bet sakau, aš ten iš pradžių dar laužiausi, bet pasakau, nu blemba, aš negaliu laikyti, aš įpratus rytais pas mane kaip laikrodukas ir aš keldavausi daug anksčiau už Mantą, nes kažkaip man tas Lietuvos laikas gal tarp iš. Aš šiaip labai mažai mėgau, iš tikrųjų, nes aš tuo laiku ten visą laiką 7 ryto keldavausi, nors eidavo mėgot, nu ten labai įvairiai. Bet aš atsikeliu, nu aš jau noriu, taip, o Mantą, nu aš nežadinsiu, jis dar visiškai giliai miega, dar laukia tamsu, tipo naktis. Aš su flashlight.
Aš laikau tas stiklinės duris, bandau tyliai. Kaip ir girdė toks. Kliuk. O žinot, kaip paslėpti pliumt? Reikia prieš tai įmerkti toletinio popieriaus, ta pliumt nesigirdi. Ai, nu bet žinai. Mm, vis tiek, ten pabės dar kažką. Tiesiog ne, nu, man tai mažai romantikos. Mažai. Aš nežinau, kodėl jį įsivizduoja, kad tai yra taip seksy. Nėra tai seksy, visiškai. Apsiai girdėk, kaip man tas triedžia. Ne, aš tai ar kai turiu dirgliosio žarnos sindromą, aš tikiu 4 kartus per parą, tai kaip apie ką mes šnekam, aš tikrai tai neturėsiu honeymoon'o. Tai man tai žiūri... Jis bus tiesiog neprasme šūdinas. Nes man tas, pavyzdžiui, mano, jisai kažkaip nenusileido iki mano lygio ir su mani vienoj patalpoj nešiko tai gal kartą. Plium, tu buvo pasiekti po toletinio popirų. Ne, jisai mane išvarydavo į balkoną visada, nes aš jau būdavo atsikėlus, kai jis šikdavo. Mano, man tas nekčim šikdavo, tai jis negalėdavo mane išvaryti į balkoną. Žinai, kur tipo vidurį nakties su pižama, blet, stovim balkone. Vieną kartą išvarė, kai mes ruošiamės į vakarienę, kur sakau, ai, ar kažką fotkinomės, kažką, ir aš negalėjau tiesiog pusvalandį įeiti į namus, pusiau pasidažius, nes tipo jisai šiko namie. Tai sako, aš negaliu aisti, negaliu stoti. Dieva. Tau toj kelioniai būtų tragedija buvus. Tau tikrai būtų. Bet žinai, kai jau tiek metų esi kartu, nu, aš girdėjom ir vienas ir kitas vienai par kitaip, žinai. Siek, ir man tas šūdas nėra toks malonus tiesiog. Nes jis eina per stresą. Ne, nu taip, kai negali atsipalaiduot. Stresinis šūdas. Nu ir šiaip, kai turi tai persikreipęs nu, laikyti. O aš tiesiog žaidžiau su karaliukais. Kad už maskuot garsą. Šika, patie, žinai, šika. Ne, bet tai man padėjo už maskuot garsą meškienas. Aigi, pas jos meškienas. Jis gyveno stogė. Ir aš irgi nufilmavau tos garsus, kur man tu sako, turiu plėšo laikraštį. Ir vaikšto tom, žinai, tipo, girdi kažkur lubose yra. Ir mes iš pradžių galvom, gal čia kažkas žmonės vaikšto, gal už mūsų kažkas gyvena. Bet ne, tenai tikrai buvo meškienas. Aš išėjau ryte, nes ten restoranas virš yra. Ir tipo, yra šiaudinis stogas, yra didžiulė skilė. Ir aš tada supratau, čia tikrai gyvūnas gyvena, bet ne kokia papūga, žinai, o tipo graužikas kažkoks. Ir mes tas pedutė, žinai, girdėm. Bet labai, o dieve, kai pusę nakties tau neduoda miegot. Blet, muzika baigėsi su bumčiku, prasideda to šou. Kai man tas sako, grįžo meškienas, nes naktim jie tipo medžioja, paskaitę laikraštį jie miegot. Susiplėšė prokurom. Užsidegė lauželį. Šitas yra žiūrų. Kitas dalykas, tam buvo su vandeniu didžiulė problema. Aha. Ta prasme, kai mum pakeitė kambarį, iš vis iš krano bėgo tokia srovelė, o duše iš vis nebuvo gal vieną kartą tik tai, kai maudžiausi, buvo šiltas normaliai vanduo. Jis tiesiog labai ilgai išildavo, žinok. Jo, ne, žinok, laikiau kokią 10 minučių ir jis man taip ir neišilo. Ten buvo blogai, nes po to ir laikė, sakau, tvarkė tuos vamzdžius kitą dieną. Tenai, taip, prieš paskutinę dieną įslaidino po durim raštelį, atleiskite, šiandien nebus karšto vandens. Nebus karšto vandens. Komo, nu tiek moki pinigų, bet negali po šiltu vandeniu nusipirkti. Tai aš realiai, kai mes persikėlėm iš to vieno kambario į tą kitą, tai aš vieną kartą tik po šiltu vandeniu prausiausi, nes vis laikas buvo toksai, žinai, drungnas, toks 30 laipsnių temperatūros. Toks nepatogumas, tai tiek daug mokė ir va, tiek va... Tai va, ir čia dar ne viskas. Tęsiant minusus, kitas, man čia didžiausias kregų move, aš nebuvau mačius tokio dalyko, nu, jau prie tenai, žodžiu, prieš įsičekinant, žodžiu, turėjai pasirašyti tokį raštą, kad tipo prisieki, kad neišpurvinsi rankšlašių. Nes jeigu išpurvini rankšlašius, tipo tau baudas didžiulės, ten 100 eurų. Nu, tipo, turėjom 400 eurų depozitą palikti. Rankšlažis ir patalinė. Tipo, ir ten griežtai jokių būdų, mūsų dar, kai, nu, ten atlidėjų kambarį, jokių būdų nesivalykite makijažų su rankšlažiu. Nu, šiaip nesivalau, tipo, nežinau, prie ko jie ten įpratė, bet nu, toks, nu, visie, kai tu šluostaisi, nu, ką žinau, aš galiausiai, aš tiesiog nudžiūdavau. Aš nesišluošiu. Aš tualetinį įmą. Nes aš galvoju, aš nemokėsiu 100 eurų, tai. Kad rankšlastis sugadinau. Ir iš visos rankšlas, ką 100 vertės eurų, tipo, bet kitas dalykas, kaip, koks keisės požiūrės, šiki per karoliukus, o jau rankšlo šiai negali ištept. Nu, tai irgi, kažkaip labai įdomiai. Aistė sakė, jų patalinė ir taip purvina buvo. Turiu nuotraukas, va, rodau, karoč, įėjom į kambarį ir svarbiausia, po tų visų žodžių aš tikrinau, ar čia manęs neapskemint, žinai, kad iš tikrųjų jinai jau purvina, arba žinai, kur ateino kokios ten kambarinės ir jo specialiai kažką padaro, tai aš tikrinau ir fotkinau iš pradžių, sakau, ir iš kart sinčiau, sakau, čia jeigu ką purvina yra, tai įsivaizdu
įsivaizduokit, jūs atvarot į kambarį, už kurį už naktį mokat 600. Mes mokėjom 600. Tai gilminė dar daugiau mokė. Eikit, prasme, už vieną naktį ir tiek šūdo, ir dar tiesioginio šūdo. Eikit, peklo. Tai va, ir aš atveriu, blėt, patalynę ir išjuodinta. Rankšlošiai irgi buvo kai kurie purvini. Ta prasme, jų vien faktas, kad tu savo, ta prasme, žmonėm, kurie viešbutė, ne savo klientam, tu pateiki purvinus dalykus. Taip. Ir dar sakai, kad tu bauduosi, jeigu mes paliksim purvinus dalykus. Taip, kaina turbūt už tikrą. Taip. Nu taip, ir šiaip stresas, kur žai, aš kaip vanagas. Aš irgi. Man tas turi šiaip labai mane erzina įproti pūstis nosį į rankšlostį. Aš negaliu pakęsti, prasme, snarglius pūstis į rankšlostį, kur... Ir ką jis to dar su ją praskalauja? Nežinau. Palieka, ir aš jau nežinau, ar jis į mano rankšlostį. Ten gal, ką žinau, jis ten gal vandenį pūčias, nes snarglius. Nežinau, aš sakau, tiesiog taip nedaryk, bet aš jau išsiugdžius tokį įgūdį, kad aš girdžiu. Ar jis pučia į tualetinį, ar į rankšlostį, aš prisiekiu, aš visada girdžiu pagal kažkaip kitaip skamba. Ir aš tiesiog kartais įsiveržiu į vonę. Iš rankų ir... išmušiu. Tai gal tu susikatsiriu. Sakau, nedaryk, tai nu, man tai patogiau čia kažkas. A, taip, ir aš ten irgi įtempus ausis, man tai net nebandyti. Prieš nerūštis. Ne, tai gal snarglys toks didelis, kad po tualetį papirs per siltinas atlaikyti. Ne, aš manau, gal jam vandens pribėga į nosį, aš nežinau, ką jis ten pučias. Nes kaip ir nebūna purvini tie rankšlašiai. Bet... Labai skystas snarglys. Žiūrėjau, kokios spalvos, tas snarglys jį glėjo. Šiaip tie rankšlašiai buvo smėlio spalvos. Ai, bet jie buvo ir skirtingų atspalvių. Ir dar aš, primeskit, aš man prašiau, kad ten rašytų tiem administracijai dėl rankšlašių. Sakau, jeigu ką, jie purvini. Ir ten, nu, kad, tipo, žinai, kad manęs neapskėmintų. Ir tada jis sako, tai tie, kurie yra tamsesni, tai galite, tipo, labiau ten naudoti. Galit labiau valyti. Jo, jo. Galit palies prie savęs. Ir aš galvoju, kokį čia. Kaip čia? Šešiolikos atspalvių smėlio spalvos, žinai, rankšlašį. Ja. Drėgno smėlio spalvos rankšlašį gali būti išpurvinti 30%. Čia tragedija, 600. Pirmesk, jeigu pameti kortelę ir tai ten po to vandė dar protą, kad ten dvi kortelės davė vietoj vienos, bet jeigu vieną kortelę pameti, turi mokėti $15. Uždėkit kortelį pamėti. Žinokit, pabučiuokit jis viršaičių NBA, kaip sakė. Nu, ką šiaip ir... Ir aš suprantu, nu, ten šiaip tas viešbutis, tipo, egzotika ir nu, faina, taip, kad ten, žinai, viskas iš medžio, iš šakų, bet aš, nu, mes gal, kur, žinai, kaime praleidę savo vasaras, tai man nėra daug egzotikos, taip. Tas, žinai, šakaliniai valdai. Aš grinai, pirtį atrodo, buvo priepirtis. Kambarys tai buvo priepirtis. Visiškai priepirtis. Fuck, ta prasė mergos, gal mūsų Londono kamurkė visai nėra tokia bloga, kaip pagalvojau. Ne, buvo. Iš dėl to tiem žmonėm, kas įrašė, klausė, kokiam viešbutį apsistojant, tai ir sakiau, kad, nu, ką man, jeigu norit, bet nerekomenduojam, nu, tikrai neverta. Jo, šiaip dabar, kai viską pergalvoju, kaip būčiau dabar keliavusi, tai tikriausiai tikrai daugiau review, būčiau šiaip perskaičiusi, nepasižiūrėjus to... Ne reitingo, o review. Reitingo, o review. Ir tikriausiai aš gal būčiau įsinomavusi iš vis kaip Airbnb, žinai, visą namą su baseinu, ir ten gal Tulumo mieste labiau būtume buvę, tai ten sakė ir kitokios biški kainos, ir ten visada galėjai tą paplūdimį nuvažiuoti, plus galėtum išbandyti tada skirtingų beach klubių, nes mes buvom, žinai, jau kaip ir pririšti, mokam dachuje pinigų, tai mes ir būsim šitam beach klube. Tai tikriausiai taip būčiau darius ir labai rekomenduoju kitiem, jeigu planuojate Tulumą. Šiaip Tulumas žiauriai brangus ir aš vis dar, man žinokit, juokina ten tie šotų kainos tekilos, ten 30-50. Tai kiek jau mokėjot? Ne, tai šotas tekilos yra nuo 30 eurų iki 5 eurų. Bet šotas vienas? Vienas, taip. O nu, bet čia mūsų būtent tam beach klube. Gerai, bet tai, kokia ten tekila, apie kokią mes tekilą šnekam? Nu, žinai. Bet tiesiog meksikietiška tekila. Ir atrodo, čia visiškai kitos šalies gėrimas, kur atrodo, nu, tai turėtų... Tai va, aš irgi va, tikėjau, kos ten bus, pigu, tai tekilo. Tai nebuvo. Tai mes pirmą dieną, kai atvarėme jau tą savo beach klubį, nu, kur ten Mantas sako, vis tiek paimu visiems pašotą ir tada nusiplovė, kai reikėjo mokėti. Bet čia jau bernai aptarė. 202. Bernai aptarė, bet mes tą patį vakarą su Aistė susiet keliam iki parduotuvės. Pasitėmėm pabutelį. Maišais parsitempiam. Ir iš tikrųjų, jeigu perki prekybos centre yra labai, nu, ne, tai yra ir 30 eurų. Taip, taip, taip. Aš negaliu patikėt, kad šotas tiek kainuoja. Nu, ten...
patikėkį, patikėkį. Žinokit, kai jūs sakėt, kad atpirksit Meksiką, tai ta jos visą padarė, tačiau. Mm-hmm. Tai, ne, bet aš ant pačios Meksikos tai nenoriu ne, palikti, nes jau kad keliaut po ją, labai fain. Ir mes, kaip sakome, nu, toj Basanavičiaus gatvėj buvo, mes tam tokiam, kur turbūt ir brangiausia tenai, ir apskevino galbūt net, ir ten, žinai, gal susitarė, yra visi kainas, tie bičkų, bei kad vienodai. Ten net maisto meniu visi restoranai ir skirtingi, o meniu praktiškai tas pats, žinai. Jo. Ir kad reitingai geri įvertimas, o tos maistas toks, nu... Bet žinokit, iš kitos pusės, man atrodo, ten dauguma tų amerikiečių, nu jie ten, kai kurie tikrai dundukai yra, ir tokie, žinai, kur atvaro jie savaitgaliui, žinai, ten koks bernvakaris gimtadienis, jiems tai ten, žinai, skrydis labai arti, ir jie tiesiog taško tas babkės, ir ten viskas yra pastatyta ant amerikiečių, tip su kultūra kaip Amerikoje, irgi turi ten minimum 15% palikti, ir, nu žodžiu, yra viskas pastatyta amerikiečiam, žinai, ir kai mes atvarom europiečiai, jau, kai, jau tiek moki, žinai, už dalykus, ir dar ten, žinai, tipinimo tą kultūrą, ir visa kita, ir tu galvo, what the fuck, kas čia vyksta, žinai, mes galime Europoje, daug yra tokių vietų. Taip. Tai esmė tame, kad man vat šita vieta nepatiko tie restoranai, kad, nu, tikrai žiauriai brangu ir nebuvo net skanu taip, kad ten įsimintina skonis. Ir labai jokinga, kad jie visur, taip, užkūrinėja vaibą ir... Jo. Kur mes vat, į tą vieną, kur bernai nebeturėjo jėgų ir liko mėgoti ir mes aisi dviesi nuvarėm, norėjom tiesiog ramiai pavalgyti. Jau ten jie servetėlės suka mum prie vidų, po 5 minučių visiems po fakelą tą degantį. Dėl supratom, kad biški chujovai pagamino, tai reikia kažkaip atkirti. Atidirbti, tada, žinai, gal 6 mergos, 6 bernai, jie tiesiog nei iš jo, nei iš to muziką pagarsinė ir tu pradeda šalia. Ir toks, nu gerai, tu valgas. Jie taip užkūrinėja, žinai, žmonės. Jis jau sakys, introvertas ir tiesiog patingiai savo personal health. Muzika tokia garsi, kad mes su Gelminė vieną kitą įrėkėm, sėdėdamos prie vieno staliuko. Žinai, nu, tai tam ir yra skirtas tas miestas. Nu, žinai, šiaip aš įsivaizduoju, jeigu tu esi ten kažkoks reiveris, žinai, tai ir ten nori po tuos naktinius tūsus varinėti. Tai žiauriai, faina, čia gal mūsų tiesiog charakteris biški kitas. Ne tai charakteris, mes tiesiog atvarėm atostogų, normalių atostogų jo, bet kad ten žmonės tikrai neužsilieka. Aš ką supratau, kad jie dažniausiai atvaro tik 3-4 dienos. Ne, nu, aš esu girdėjus, kad yra lietuvių, kurie atvarė ir nebegrįžo, nes jie tai patiko. Gal guacamole. Dabar jie. Jiem, pavyzdžiui, patiko, kad ploja visą. Jo. Bet man atrodo, mes tiesiog buvom labai specifiniai vietoj. Aš nemanau, kad visam tulume blėt ploja ar tuos fakelus į rankas kiša. Tai mes turbūt, nu, tam, žinai, paplūdimo pagrindiniai, nu jo, kaip Basanavičius. Aišku, kad man ten fainiau už Basanavičius gatvę. Ir vis tiek, nu, kiti... Ne, vaizdas tai įspūdingas. Vaizdas ir šiaip žmonės, jie labai mėli ir faini, nu, tie vietiniai. Aptarnavimas labai geras. Tikrai labai geras ir viskas ten labai gerai išskyrus. Kai kuriuos iš tos dalykus. Tikrai kitaip, nu, jeigu būčiau varius, tai tikriausiai dabar kitaip būčiau keliavus tiesiog ir turbūt būčiau turėjus daug geresnę patirtį, bent įsimiegojus būčiau, nes man tas gal miego trūkumas arba tas toks išsimiegojimas, toks who's night koks, tai labai prisidėjo kelionį, kad toks, žinai, būna ir arzulys, tada man tas irgi visas susigrūzinęs, tas tai jam, žinai. Tai rusinės žmogus pamiršo. Tai jam viskas negerai, tai jam vaibo nėra, tai jam skaityt knygą neišeina, nes muzika groja. Kažkurį vakarą, kur man tas supyko, kad alkoholis jo negirtina. Ir po to sako, kodėl jūs nešnekat? Žiūrėsi mus dvi, mes tiesiog mėgavimės muziką, mums nereikia visą laiką bazarint. Mes tik... Ko jūs nešnekat? Ko jūs nešnekat? Kodėl jūs nesublizgačiam sukinės? Aš galiu relatinti su kodėl, kartais užpina. Kartais užkinės, tikrai, taigi mokiu šitą būseną ir neįna. Na taip, tiesiog manau, ne taip sukrito jam kortus, kaip jis norėjo, bet mes išvengiam vakar, žiūrėjom Samošką, dabar keliauja po šitą Mauritaniją, žodžiu, mes žiūrėjom tą seriją, čia turbūt man atrodo šviežiausia gal, kur jisai su tokiu geležies, rūdos, žodžiu, traukiniu, ten ilgiausiu kažkokiu pasaulyje, per dykumą, tai pavažiavo ten 18 valandų į priekį su tuščiu to vagonu ir tada ten 20 valandų atgal jau su pilnu ant tos geležies, rūdos kalno, kur nežinau, ar matyti internet yra ta nuotrauka, kuris visas toks juodu veidu. Nu ir sakė, o čia mano baisiausia kelionė, jisai jau taip sakė, nors man Samoška atrodo yra, jaučiu pats pozityviausias žmogus iš viso, kiek aš esu mačiu, nu bent jau aš matau internete tą jo
persona tokia. Nes jis, nu, atrodo, niekada nieko nesiskundžia. Ir aš sakau, jeigu mantelį į tą geležies rudos traukinį, jis būtų tiesiog jaučiu, žinai, kaip digimonai pasiekė savo paskutinę stadiją, tai jis būtų pavirtęs į visišką monstrą. Arba kaip Dragon Ball Z, super taip. Goku taptų. Sproktų jam. Kur šviečia. Nes, wow, tikrai. Jo. Bet šiaip keturie taip, faina buvo, ne? Smagu. Man tai žiauriai. Ja, ypač, kad vieną kitą pofotkino. Jo, ja, mums tai žiauriai. Man tai nebuvo pagrindinis dalykas, tam pasfotkino, man buvo fainiau, kad aš galiu, žinai, atsikeliu, bernai miega, mes turim jo, visą dieną, galim kartu leisti einam, laiką. Pusryčių. Degintis jo, ten, žinai, purkšt vieną kitą į nugarą su tais įdegis. Aš buvau grinai meteorologas toj kelionį, visą laiką UV indeksą, visiems pranešu, šiandien UV indeksas bus 7. Šiandien 8. Man ten reikia išpurkšti, kuris irgi supyko, kad per daug stipriai mane apsaugojo. Neįdegiau nieko. Vienas negirtėja, kitas neįdeg. Ne, čia tos čia tos pats. Kada pas mus bus Velykos? Kovo... Nu, paklausiai tu mane. Kovo 20 kažkelinta, ne? Viskas nuo mėnulio priklauso. Aš visada pasimetu su Velykom. Bet jau turėtum galbūt fingers crossed švesti savo naujose namuose? Ar čia labai sunki tema tau? Nu, turėčiau. Turėtų? Turėčiau. Ne, aš nebežinau, mes jeigu kalėdus turim. Atsikraustysi ir spėsi, aš tau... Tiesiog krūva dalykų iš Pepko atvešiu Velykų progą. Gerai. Norim jums taip pat parodyti jų naują kolekciją, Candy Spring. Taip, kovo 9 dieną visose Pepko parduotuvėse, kurių beje Lietuvoje yra virš 85. Aš nežinau iš to fakto. Aš irgi esu per plokšta. Tai žodžiu, ir jų internetinėme puslapyje pepko.lt pasirodo ta naujoji pavasarinė kolekcija, kuri ir pavasariu tiesiog alsuoja ir Velykoms, man atrodo, tai... tobulas variantas. Ir man pavasaris asocijuojasi kažkodėl su pasteliniam spalvom. Visiškai. Ir būtent ta alyvinė, tokia gelsva spalva. Pažiūrėkit, kiek grožio čia yra. Tarkim, pasipuošti savo velykų stalą arba šiaip pavasarinį stalą virtuvėje. Kaip yra nuostabu, iškart nuotaiką pakelia. Pažiūrėk, velykų bobai pasidėti šitą formą. Labai gražu. Taip pat yra ir labai labai gražios žvakės. Tokios alyvinės ir gelsvos spalvos. Žvakių tai niekada nebūna per mažai, jų reikia ypatingai moterims. Jų niekada nebūna per daug. Ajo. O galima sakyti ir taip, ir taip? Visaip galima. Tiesiog mums reikia žvakių visur taip. Ir visada. Kuo daugiau, to geriau. Labai gražios šiaip stiklinės tos. Čia man labai patiko toksai... Sausainiams. Susidėti, arba šiaip galima net papuošalų susidėti. Taip. Viską galit susidėti, bet kaip gražu. Ir kainos tikrai yra visiems prieinamos. Taip, ir tikrai rasite Pepko tiek minimalistinių įvairių detalių. Pavyzdžiui, pažiūrėkite, šitos gražios pagalbėlės pavasarinės irgi yra iš Pepko. Aš irgi rodau, nes labai graži spalva. Taip, man tiek ir tokio spalvingesnių. Tai visą tai, ką mes parodėme, ir dar žymiai daugiau, jūs rasite pepko.lt arba jų vienoje iš 85 parduotuvių Lietuvoje. Kas taip. Man vis dar neįtikėtina. Taip, kad dar kartelį raginame jūs apsilankyti Pepko ir pasiruošti pavasariui, nes čia rasite ne tik interjero detalių, bet ir drabužių, geros kokybės ir už žemą kainą. Ta būtent Basanavičiaus gatvė tolumo yra man to asmeninis pragaras. Tai man atrodo, dėl to jam nepatiko. Taip, taip. Nes yra viskas taikas. Eik, bet aš kokį mačiau nelaimingą, tokį aš mačiau ir laimingą patį pirmąjį vakarą, kai mes atskridom, jam tada kažkaip gerai viskas. Jam labai smagu buvo, kai tom skilandinėm šot statė. Lepo tai nu, mes atvarom ten, žinai, patį pirmą vakarą. Nu, jau visi tokie, jo. Nu, gėrim ten tekilos, jau važiuojant iš oro uosto, mus ten vežė, žodžiu, jau tokie linksmi, žinai, atvarom į tą pirmąjį kažkokį restoraną, ten ant jūros krant, nu, jėzau, gražu, šilta, saulė ten leidžiasi, palmės, muzika, taip, toks bazas lengvas. Taip linksma buvo. Žiauriai geras, vaip, žiauriai linksma, žiauriai smagu, taip, kažką su kažkuo ten bendraujam, biški šokam, tada šalia ten su vienu staliuku kažką šnekam, su kitu ateina tada kažkokia didesnė kompanija, ten žai, kas jie buvo kolumbiečiai, mes taip galiausiai supratom. Jo, tokia, mergas kolumbietis, man atrodo. Ne, vyrai, man atrodo, kolumbiečiai, o moteris, nežinau. Koks skirtumas? Koks skirtumas, taip. Bet jos tokios, na, pavadinkime jas įspūdingomis moterimis su nepagailėtom plastiniam operacijom. Ir, nu, bet tokiam rimtom. Jau, ir tais vadinamuoju... BBL. BBL-as. Jo, Brazilian butt lift. Jo, nu toks, kur tiesiog...
Bet šiaip, kelionai mes jų daug prisižiūrėjom, plastinių operacijų ten pizdėt. Ten labai, ten visiškai vaibina visi. Jo, tai prisižiūrėjom. Ypač, kai į tą antrą viešbutį atvarėm pirmą dieną, tam paplūdimį toks, pasiūtėm tokiam biškį tobulų kūnų asorti, žinai, tokiam, kur toks biškį net gal nesmagu vienu metu buvo. Ten labai stiprus centrinė ir Pietų Amerikoje labai stiprus kūno kultas. Bet ir amerikietė, žinok, kanadietės irgi visas pasidariusios, bent papai tikrai bus. Jo, ir visur viskas sudėta ir tu toks... Well. Nu, žodžiu, bet tai tas pirmasis vakaras. Ir, žodžiu, dar viena iš tų kolumbiečių su tokiu net nepermatomu, žinai, su tokiu tinkliniu sijonu, kur tokie, nu, labai dideli tie tinklai, nu, kur tikrai atrodo kaip, nu, skilandis. Taip, atrodo kaip skilandis, tai jo šikna. Mes praminėm ją tiesiog skilandžiu. Nu, tikrai, ir taip išsirėžė, net, žinai. Taip. Ir, aišku, bernai ten akis pakabinė. Mes, sakyčiau, labai oriai ir smagiai reaguojami, tai nei ten pykom, nei ten ką, bet paskui prasidėjo kažkoks labai ten noras statyti, gerti visiems, žinai. Ir toms kilandiniam. Ir aš sakau Mantui, nu blemba, kažkaip nu, esat su mumis, gal nesakykit kitom. Be 5 eurus tą šotą? Tai tuo metu nežinojo, kad jie kainuoja. Tai gal, nes tai ten, nu gerai. Pasakėm kažką gerai ir žiūrėjau, jau pareina, padėklai, ten visa kita, tų šotų ten toms kilandinėm. Nu, žodžiu, tai tokia... O jos prieina, you from Lithuania! Let's read! Nu, viskas kaip ir okay, bet jos eskortas. Nu, to prasme, jos net ne šiaip kažkos turistės, o jos yra, nu, pasamdytos moteris, nu... Tai vyrų kompanija. Tai vyrų kompanija. Ir jie tom pasamdytom, nu, eskortui dar stato tos šots. Ir galiausiai, kai reikėjo mokėti, man tas toks, oi, sorry, mano kortelė neveikė. Ir aš turėjau, blėt, sumokėti už visus tos padėklus. Nu, aš ne, tai jie sakė, man atrodo, 800, man atrodo. Tai mes ir valgėm už tą sumą, bet ten buvo, nu, kai paskui paaiškiaisti, sakė, kad jie ir kitam ten stalui stavė. Nu, ir taip, biškį toks, come on. Dar ne, tada aš supikau žiauriai. Aš skortas nėra skirtumą, bet tiesiog yra. Man tai yra. Nu, aš užsišykčiau tiesiog, man tai nėra skirtumą, tu gali, kad ir... Nes jie dar norėjo varyti į aktorį. Ministrė pirmininkė būt, bet nu, eiti prie kito staliko su kažkokiais vyras ir mano vyras stato, žinai, tai moterį, nu, ne, fai. Man buvo... Žiūrėkit, ant abiejų. Taip, ant abiejų. Man riba buvo, kai pasakė, kad jie dar galvoja į aktorį varyti pas juos. O. Buvo labai jokinė, kur paskui mes aptarinėjom su mani. Man, tu, žiūrėk, man patiko, kad jisai sakė, nu jo, čia gal biškai nereikia. Bet sakau, nu jeigu mes, aš pasakiau, kad man nesmagu, nu aš nenoriu, kad tu statytum kitom bobom skilandiniam gert, kai aš esu šalia, nu sakau, man nefaina. Ir jis pasakė gerai, ir vis tiek tai padarė, sakau, tai ką, tu visiškai nerūpi, kaip aš jaučiuosi, ai, tai baba. Bet sakau, nu tai jie mus vaišino ir aš tokia, kuo? Cigarete. Viena. Kaip jūdai tai skam. Jie pavaišino vieną cizą. Tos kanadietės iš vis nieko nevaišino. Tie pradėjo kalbinti, su savo moterim sėdi, pradėjo kalbinti tris gražuolės. Žinot, gal aš suprantu, kad kartais norisi būti draugiškam, ypač atostogų metu. Tai bet iš kitos, aš gal net labiau pykčiau, ne dėl pačio vyro tokio elgesio, nes aš irgi būnu labai draugiškas. Nu, jis mat, aš mėgstu pabendrauti su žmonėm. Tai nieks nesako. Bet aš labai pykčiau, jį tą merginą galvo, o, jis su mergina tvarė, bet kalbina mane. Man šitas skirstų per ego labiausiai, žinai? Žinot, ta tokia konkurencija, kur aš nenoriu jos konkurencijos, bet mano vyras nesąmoningai padaro. Blogiausia dalis buvo tai, kad statė gerti bičiai, bet mokėjo, tai gelminė. Kodėl? Nu, ta prasme, kodėl? Ne, nu, ten gavosi, taip gavosi. Čia, žinai, whatever. Ten visi mokėjo ir daug buvo išleista tų pinigų. Nu, jau yra kaip yra. Nu, pinigai, žinai, jos gali užsidirbti įspūdžių. Neužsidirbsi. Aš skilandį atsiminsiu visą gyvenimą. Ir man tai bus galų gale smagi istorija. Tarsi, yra tikrai iš ko pažvengti ir tą patį vakarą mes žiauriai žvengiam ir visą kelionę žvengiam. Bet šiaip tikilo, pavyzdžiui, labai skanė. Labai gal padarom pašotą? Atsinešė tikilo? Jo. Ne, bet netikros. Jo, padarom. Netikros. Tai padarom pašotą. Nealkoholinės tikilos. Šiaip mes turėjom tikilos degustaciją labai faina. Jo, tiksliai, aš nebuvau. Tai nebuvo suplanuota degustacija. Ne. Tai buvo... Išsinėrėm iš to skemo. Tai buvo normalus, tipo, ne skemas, o kaip visada turistų trepas, kur, tipo... O tai nėra skemas? Ne, tai yra turist trap. Nu, kai tau siūlo kažką ragauti ir duoda, tai aišku, kad tu turėsi paskui nusipirkti. Nu, čia... Bet už kiek nusipirkti?
Žinai, kiek tuos keturis butelius mums siūlė nusipirkti. 500 eurų, man atrodo. Taip. Keturi maži buteliukai. Tai čia yra skemos. Taip. Aš tai vadinu skemu. Ne, ne, nu taip. Tai aišku, kad tu galėjai, žinai, iš vis nieko nepirkti. Žiūrėk, jeigu mes būtume keturios panus, taip. Vat mes būtum. Taip. Gal tu dar būtum sušnekėjus. Aš nebūčiau sugebėjus taip. Išnekėti iš 500, mes sumokėm ten galiausiai apie 100 su biškiu, 100 su biškiu. Okay. Ne, nu tai ten man tas, žinai. Taip, ne, taip. Mes būtume galėję nepirkt, mus gal tam būtų negražiai taip, ten išvarė ir taip to, bet būtų nu, nenušautų, žinai, kad tu neperki. Būtume nusipirkę už tas 500. Ne, tikrai nebūtų. Ne. Ne. Nu, ta prasme, kad ir kokia, aš jau būčiau priragavus, aš nepirkčiau. Nebent man jau, žinai, ne, valiutos nepirkčiau. Geriausia, tai Britai. Karočiu, su mum tą tekilos degustaciją, kurią ten greitai padarė. Tai šikniai. Tai šikniai visiškai. Mes varėm su tokia grupė tiesiog į Čičinicą ir dar į vieną miestą užsukom Meksikoje. Šiaip tai labai faina kelionė buvo ir ten į kelias senotas nuvarėm. Tai žodžiu, ten toj tekilos degustaciją, kurią taip random padarė mums, tai. Nes nu, turi stres. Kaip skemas whatever you called. Ir Britai du buvo su mumis, nes ten su bernais kažkaip susibendravo ir jie tiesiog prie mūsų nu, prisijungė. Ponelė Britų žodžiu. Jo, pašnekėjom. Ir jie, karočia, gėrė tą tekilą su mum. Ragavo viską. Ta prasme, mes ten šokus gėrėm, žvengėm, tostus sakėm. Majų kalba tostus sakėm. O dabar tai reikia mokėti. Iškart, va taip, nusiplovė. Ir mes likom keturiese tiesiog. Ne, jie buvo visą laiką kartu, kol nu, Mantas ten galiausiai išsimušė tipo pigiau, kad sumokėti ir jau kai įna mokėti. Mes vis dėlto nepirksim. Ir mes tokie vis tiek turėjom pirktos keturis buteliukus. Aha. Nu žodžiu, bet a jezu, nu tai, tai kai šotą perki skilandžiui už 800, tai jau galim ir tą. Tai jūs man pasijai, tai kokių įdomių faktų sužinot apie tekilą? Kad galima jos padaryti su kirminais, su kava. Su migdolais. Ir su, jo, tas buvo labai faina. Ne, ir mes tik paragavom, nieko mes nesužinojom daug. Bet sužinojome Čičinicą daug. Jo, šiaip man tikrai buvo labai įdomu ir iš tos istorinės pusės, žinai, kur tiek ir ten tie garsai, kad jie sugebėjo tai pastatyti, kad, žinai, ten vienoj vietoj ploji skamba kaip barškuolė, kitoj vietoj ten, žinai, ploji skamba kaip paukštis, taipo, ir taip gaunasi jų tą mitinę būtybę, šitą sparnuotą, plunksnuotą gyvatę. Nu, žodžiu, dabar, žinai, kaip taip, ar jie vėliau pastatė, atrado, kad taip skamba ir sukūrė tą mitinį gyvūną, neaišku, žinai, tikrai nemanau, kad statė specialiai, kad čia skambėtų kaip, žinai, paukštis, čia kaip gyvatė barškuolė. Bet kokiu atveju, nu, puikus skemas dvasininkų. Ir buvo vienas tas stadionas, kur jie žaidė tą žaidimą su kamulio, ne, kur ten taip. Aukoja žmogų komandos, kuri laimi. Ir esmė tame, kad iš didžiulė erdvė, aha. Ir tu, būdamas ten sostė, ten, kur tie karaliai buvo, kas ten buvo, tu galėdavai šaukdamas kitoj visai pusėj girdėti aha. Labai gerai, nes mes bandėm ir tai veikia. Žodžiu, labai gerai ten viskas su akustika padaryta. Ne. Dar vienas fainas faktas, kad tipo toj Čičinicui, tai ten yra kaip matrioška, piramidė, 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 ir tada po apačiai yra senotė, turisime vanduo. Kas nežino, kas senotė yra, nu, tai ta vandens versmė toks kaip urvas. Jo, urve. Aha, okay. Vandens telkinys. Tai jie ir atrado, kad ten pačioj tos piramidės yra ir tai, ir ten turi labai gilią prasmę, žodžiu, nu, man labai patiko ta visa ekskursija. Ne, tai labai įdomi žinoti apie tai. Taip. Nu ir sakau, man ypač su tuo žaidimu, nu, kur, sakau, jis šiaip toks atrodo ganėtinai sunku ten pataikyti tą kamuolį, nes aukštai dar tie mainų tikrai jie labai žemi, vis dar ir tie, kurie išlikę, jie tiek paritus, tiek pastačius, visi tokie rutuliukai. Gelminė atrodo aukšta ūgė prieš. Taip, tu prasme, tu supranti, aš tiesiog einu ir jie už mane. Buliveris Liliputija. Jie už mane žemesni. Nu ir žodžiu, ten turi pataikyti arba su klubu, arba aha. Su alkūne, arba ten su keliu tą kamuolį įmušti, žodžiu, pro tą lanką. Ir esmė, kad jie ten žiūri ilgai žaisdavo, kad ten ir tris paras ir ilgiau, nes nieks nenorėdavo laimėti, dėl to, kad laimėjusios komandos kapitoną paukodavo devam, ir man žudydavo. Mane kažkaip labai sukrėtė. Atrodo, nenorėtum laimėti, žinai. Tai taip, ir aš nežinau, kodėl jie galiausiai laimėdavo, jiem gal per karštą pasidarydavo. Gal garbė, gal kažkas. Ne, tai galbūt ir garbė, aišku, kad garbė, žinai, bet vis tiek. Man šiaip, kaip papasakau, kaip mai, tie kilmingiai mai turėjo atrodyti ir ką jie darydavo, kad jų išvaizda būtų, jie žvairi visi buvo. Jo, jie kūdikiams įstatydavo čia tokį, nu, tiem jau kilmingiesiems, kad tipo, jie priklausytų tam luomui, tipo, kažkokį ten rutuliuką, kaip, nežinau, kažkokio akmens įstatydavo augančiam, tipo, kad pažįstų kažkokį nervą ir tiesiog žvairas tampa. Okay. Tada galva į tokį
irgi kažkokį tokį ribojantį, nežinau, lanką dėdavo ir gaudavo tokia, nu, labai pailga aukšta. Ir kažkokius, na, į dantis kažkius akmenis ten inkrustuodavo. Nu, tiesiog atrodavo toksai žvairas, plikas, ištelta galva. Ilga galvis. Kiek grožio standartai, žinai. Nu, tai jo, ir tik tada tu galėdavai patekti ten jau įeiti į tą Čičinicą. Žodžiu. Tai va tokia istorija. O šiaip, aš manau, kad pačioje Meksikoje tai ten visko galima rasti ir labai faina ir smagu. Tulumą, mano toks experience'as buvo. Man į Bizą žymiai labiau patiko. Skaičiau, europiečiams geriau varyti mūsų kraštus vietinius. Nereikia ten trenktis per pusę pasaulio, gausi tą patį ir dar geriau. Aš noriu dar uždarant Meksikos temą, kelis dalykus dar aptarti. Dar iš skemų čia per pertraukėlę kalbėjom ir prisimėjom važiuojant į tą Čičenicą, kaip mokino tart Čičenicą. Į tą piramidę važiuojant. Aš pirmą kartą mačiau tokį bairį. Nu, tikrai yra buvę daug, kur gidai ten, žinai, atveža specialiai į vietas, nu, kur, vat, tau tekilos degustacija, kur prašo 500 paskui susimokėt, ar ten į safyrų kasyklą ir tu priversas pirkt safyro pakabutį, man tai buvo Šrilankui. A, ne? Okay. Bet nesigailiu, iki šiol turiu to pakabutį, gal. Nu, žodžiu, bet kad būtų toks įlipantysis pardavėjas, kur, žinai, mes važiuojam su to autobusiku ir tiesiog sustoja kažkur ir įlipo toks, prisistato, ten pradeda pasakot ir žiūrėjau, čia bus mūsų gidas, gal dar nugrinai toje Čičenicoje. Ir jisai pradeda ten, žodžiu, apie ten savo šeimą. Nu, jis, tipo, yra iš tų majų giminės, žodžiu, turi ten jų... Žodžiu, tai mažesnis už tave? Mažesnis. Atrodė, kad mažesnis, jo. Ir, žodžiu, pradeda ten apie tą per aplinkui, per, žodžiu, su istorija apjungdamas, ten šiek tiek kalbos pamokydamas. Aišku, nu, nieko mes ten neatsimenom iš tos kalbos pamokų, tik tai... Aš nieko neatsimenu. O, ne, nu, tai kaip ispaniškai kažkiek pakalbėt? Vat Aistė šiaip labai gerai supratė. La puta supratė. Madre. Kur nu biškai ir paversdavo, nežinau, iš kur tu iš taip gerai. Iš telenovelių. Aš žiūrėk tu ją. Nu, aš meniu, tai tikrai viską suprasdavau ispaniškai, bet Aistė tai iš vis žiūri gerai. Man reikėtų Duolingo pasidėti kelis mėnesius. Aš manau, ir dar porą sezonų. Tau mėnesių net užtektų, jei tu jums lito tokia ispanų kalba, ypač po telenovelių, tai žinai. Jo, žinai, kas yra labai skirtingas. John Barasada. La Luna. Ką reiškia šniešia? Džiokiai yra Estė, bet žinai, tingo diniai yra. Nu, tai tu irgi moki, pasirodo. Nu, tai telenovelis, bet esmė tame, kad jų pietų, būtent Amerikos, centrinės Amerikos, būtent ta ispanų kalba, jinai skiriasi nuo ispanų kalbos, nes ispanai kitaip šneka, jie daug greičiau šneka. Juos šitus galiu daug greičiau. Meksikiečiai žymiai greičiau. Ne. Atvekščiai, jie lėčiau. Ir jie taip kažkaip perė. Nu, žinai, kaip man, pavyzdžiui, kai rusai angliškai kalba, labai lengva supras, nes labai kažkaip aiškiai. Džiu ambarasada. Džiu ambarasada. Pavyzdžiui, ispanai čia labai greitai. Jie tokie, taip šneka visą laiką. O jie tokie, kaip per telenovelių šneka. Gal irgi iš telenovelių išmokė. Nu, žodžiu, tai lipo tas gidas, kaip galvojom iš pradžių, ir pradėjo ten, žodžiu, pasakot apie majų kalendorių. Aš jau užkabinta, žinai. Pradėjo sakyti, žinote, vat, pavyzdžiui, kai esi ten, tarkim, tau sekasi kažkas, esi sėkmingas, daug žmonių ten, tarkim, jaučia tau pykti, siunčia blogius palinkėjimus, aš visą taip, jaučiu, aš tai ir, žinai, reikia kažkaip, vat, kad išvalytų tą energetiką, kažkas, žinai, yra toks akmo, obsidianus, aš visiems, aš pirksiu, perku obsidianą, aš ten žvengia, žinai, ir jis toks, tai vat, čia aš turiu tokį pasiūlymą, žodžiu, jūs nusipirksit tą majų kalendorių ir gausite ten tą akmenį ir toks, tipo, 100 eurų. Sakau, nifigas, bet tikrai nepirksiu. Jei gali šotą už pen 5 išgerti, gali ir į akmenį nepirksiu. Nu, žiūrėti, po tiesiog popieriaus lapą ir akmenuką. Ai, okay. Ir galiausiai nukentėti, sakau, ten vienas kanadietis toks, kur jam buvo, nu, pakmėlas tą dieną. Jis iškart prisipažino, kad jam pagirius ir jis prieš pat tą gidą sėdėjo ir jisai jau pajuto turbūt, kad jis yra silpniausia grandis ir visiškai jį uzurpavo ir, žodžiu, jis buvo priversęs. Šitas akmo pagysto pachvą. Ir tada tas blemba gidas. Jis baigė savo tą paskaitą, išsintė tos lapelius, kur turi savo gimimo datas užrašyti, žinai, surinko. Ir toks, tai čia, aš išlipu, tipo, tik babkės paėmė. Jis paėmė babkės iš to kanadiečio ir išvarė. Atsakymą negavo, nes aš kaip nekenčiu, kai ten, pavyzdžiui, numerologija darai kažkokią ten suderinamą. Atsakymą sužinosiu, sumokėsiu. Taip.
Aš nenorėjau mokėti. Ir tiek praleidžiu. Žodžiu, tai mes nusprendėm, kad tikrai mes internete sužinosim, kas mes esam pagal majų kalendorių ir nereikmų mokėti šiame eurų. Ir aišku, kad sužinojom kažkurį vakarą. Tiesiog likimas LT ar kažkuriam iš puslapių savo, nes tikrai atsimenu aš iš paauglystės, kad būdavo tenai. Ir ten, žodžiu, įsijungiu savo ten datą, suvedu mirtis mano ženklas. Aš eiktų šiek tiek. Nu, bet paskaičiau aprašymą. Nu, tikrai skamba kaip mano charakteris. Mirtis kartais nuo jo pradžia. Bet taip, taip, ten mirtis iš geros. O majų kalendorius, tai ar mes kalbam apie mėnesį, ar apie mėnesį ir dieną, ar apie mėnesį, metus? Apie mėnesį, dieną ar bendra, ir metus. Ar bendrą rezultatą, tai yra skaičių. Bendrą rezultatą. Šiaip, kai tas gydas mums pasakojo, tai ten yra iš viso atsit... Tai aš tam trys esu. Kartą į 52 metus tik tai gimsta žmogus po tuo pačiu ženklu. Bet tarkim, likimas LT galvoja kitaip. Daug mažiau to. Tai žodžiu, manau, iš vis nu, neegzistuoja. Euroskopai pripažinkim. Bet ei, mus nustebino, mes ir bernams padarėm, ir savo padarėm, ir tikrai galiu pasakyti, atitiko labai daug. Okay. Nu, aprašymas charakteriu. Aš mirtis, nu ir ten Aistė gėlė, bet esmė, kad ten parašyta kiekvienam jo mirtinas priešas, ir mano mirtinas priešas peslys. Spėkit, kas yra peslys. Stonkus? Taip, man tas stonkus žinoma, kad buvo peslys. Peslys? Mes vienas kito peslys. Priešai. Peslys? Peslys. Bet stonku tai atitiko 100%. Tas aprašymas. Peslio, kur, tai grinai, buvo... kur statusas labai svarbas. Labai statusas ir ką ten kiti žmonės pagalvoja, žinai. Aha. Kad jis, nu, žodžiu, ten. Geriau, tai kas aš? Tu buvai pasižiūrėjus. Aš Trump 3, tai aš 6, 6 arba Trump 3 gal. Ne, čia nepalėtų. Ne, pagal visas. Tai žodžiu, o šiaip dar noriu apie savo mantą, tai mano mantas yra krokodilas ir aš pasirodo su, man krokodilas yra draugas, bet aš jam nesu draugė. Aik tu, va. Jo, va taip. Bet man tai irgi atitiko, nes mantas tipo toksai dominuojantis, jam reikia, kad pagal jį dalykai būtų. Egoistiškas labai, egoistiškas. Apie jį labai daug Peslys ir krokodilą. Tai, tai, du geriausi variantai. Gėlė mirtis, peslys ir krokodilą. Peslys ir krokodilas kilandžiam perka tekilos šotus. Gerai, tai aš tai labai greitai, tai tavo majų ženklas yra audra. O, prašau. Visiškai. Kovinė audrelė. Bet žinot, kas juokingiausia apie tai, nes aš kai skaičiau, tai kaip tik tu esi ramybės oazė ir panašiai. Čia toks ženklas yra, aš taip skaitau. Bet... Ne, tai aš mirtis, tai irgi aš tai darėję, tipo, esu labai čia toks. Jeigu ką, aš nenešu mirties. Tai tavo majų ženklas yra audra. Tavo spalva yra mėlyna, kryptis vakarai, reikšmė įgalinimas. Majų vardas kuak, kuak. Kuak, kuak, kuak. Kuak, kuak. Akmuo nefritas. Aha. Draugas yra gėlė, tai esu aš. Prašau. O priešas yra vanduo. Mes tokio nepažįstam, gal. Nepažįstam, kas. Tai žodžiu, audra arba lietus yra ramaus būdo, rūpestinga ir tiki turinti gydomųjų galių. Jei pati tiki, bet neturi. O čia toks. Aš turiu human magnet. Žinai, ką aš pasakysiu. Jo, bet tu turi magnetus. Gydomųjų galių iš tos pusės, kad tu esi labai žmonių žmogus ir tu prie visų prieini ir visiems pakeli nuotaiką ir bandai padėti. Tai iš tos pusės. Jei patinka įsitraukti į veiklą 100%, nes kitaip tampa nerami. Audra dažniausiai turi daug draugų ir jai patinka dalyvauti įvairiuose renginiuose. Bet jai būtina surasti laiko savo, kad galėtų veikti tai, ką pati nori. Audra yra puiki mokinė, ji gali tapti gerą mokytoją, jei niekada nepraras vaikiškos smalsumo, domėjimosi pasauliu. Tvarkinga, besilaikanti taisyklių, jis stengiasi visus ir viską apsaugoti, sureguliuoti, sutvarkyti. Tačiau audrai tiesiog kartais reikia išmokti paleisti ir plaukti pasroviui. Stiprybės, gydanti, dvasinga, draugiška. Silpnybės, globėjiška, nelanksti. Kodėl globėjiška yra silpnybė, nežinau. Vertimo klaida iš majų kalbos. Bet garsenybės, pavyzdžiui, kurios gimusios būtent po šio ženklo yra Bredas Pitas, Hugh Jackmanas, Jimas Keris, Courtney Cox. Nu, jas. Nu, prašau, prašau. Mm. O tai jūsų kokias jau žymybės? Ne, atsimenu aš. Žinai, neatsimenu. Man užteko to, kad aš su pesliu esu. Su savo mirtinu prieš. Susiejų gyvenimą su mirtinu prieš. Gyvenime peslys, pagal mano kalendorių peslys. Oi. Na, ne, pakalbėjom apie kanadiečius. Jo, toks jo. Būtų Meksikos uždarimas. Bet čia, tik atsiprašau, čia tik perskaitė tą mano horoskopą, ne horoskopą,
Maju ženklą, ką reiškia visą kitą, bet jum atitiko, nes, žinai, išklausė mano, bet jūs irgi atradot, kad visai... Man tai labai atitiko. Labai atitiko, ne? Žinai, kai gerus dalykus rašo, tai aišku, kad... Aš tai irgi patikiu gerais dalykais, žinai. Irgi, nu taip, aš tai darėjau, bet buvo, žiūrėk, bet nebuvo tik geri dalykai, buvo ir tokie, kur... Tai taip, kai buvo ir... Nedalykai, tai aš ir silpnai savo... Jo. Manau, kad man tas yra. Tai. Nu, tai iš esmės, tai mes, nu, tuo ir įdomus, manau, šitai dalykai, žinai. Bet atitiko, žodžiu, ir jums. Atitiko. Mhm. Jo, visai. Nėra, kad bet obsidiano taip ir nenusipirkau. Ai. Nu, tai gerai, kaip ten pagal. Obsidiano visus papsadovanos. Bet, žodžiu, jeigu kas jaučiat blogą energiją, nu, tai obsidianas yra jūsų. Pizdėt. Išvalo visus blogus kestus žmonių. Žodžiu, bet jo, taip, vainikuojant šitą kelionę. Kanadiečiai. Kanadiečiai. Žodžiu, situacija buvo tokia. Jau ta pirma diena tam viešbutį ant jūros, jau kranto, žodžiu. Mes ten... Saistė jau savo istoriją kuriam, nes... Vyrai formai. Savo istoriją gal tai pavadinkim. Ir mes tiesiog ten jūroje, žodžiu, jau ten linksminomės, maudomės. Ir aš sakau, aš jį, nu, neatsineš gėrimą, nu, jau tipo atsigert. Ir sakau, aistį, kad toj grįšiu, žinai. Ir palikau jie vandenį, o ten šalia tokie kanadiečiai buvo. Nu, šiaip kažkia kompanija. Spiek ar krūva kanadiečių, kur penkiese vyrai, ir aš tiesiog vieną mergą savo plaukioju, ar neateis ir neužkalbinu. Aišku, kad atėjo. Laus pieno putą. Atplaukė, užkalbino. Grįžau aš, aistį jau ten šneka su jais. Nu, tai aš irgi, tipo, ką, nu, nepradėsiu plaukti krantą. Irgi atsistau. Nu, ir ką mes ten tokiam pagarbiam atstume, kaip ir ratuku, kaip ir pašneikiam, nu taip, tiesiog pašneikiam vandenį. Šuo tu nestatė žodžių kanadiečiams. Ne, mes gal pašneikiam 10 minučių ir parsivilkom atgal į krantą. Jau, bernai. Brava. Tragedija. Ir jūs, nu, dar dėl skilandžių kažką sakėt. Hebra, čia gal yra skirtumas, tai ką man plaukti į krantą, kaip reina pašneikinti, kiek jūs šneikėjot per vakarą. Bet jau buvo ten, nu... Žiežirbos, labai buvo įsižeidę, tada dar priminė kelis kartus, žodžiu, tie kanadiečiai jiems labai įstrigo. Žodžiu, skilandžius pamiršo kaip iš karto, bet kanadiečiai jau viskas. Tai 10 minučių vandenį pažneigėti yra tas pats, kas, žinai, šotais apipilt. Vyrai. Nu, vyrai. Tai toks įdomus šiaip pamaštis. Jo. Kokie gali būti vyrai. Jo, jo. Bet šiaip kanadiečiai buvo labai faini. Man patiko, kad jie žinojo, kur Lietuva yra. Jo. Jo, ir kad tipo, nu, nėra taip, kad mus maišo su Latvija, ten ar Estija, įvinį kartą. Ir šiaip, ką žinau, jie neturėjo jokių kėslų, jie šventė bernvakarį. Bernvakarį, jo. Ir na, tiesiog pasakė, ką jie veikia ir ką mes veiksime. Ir paskui mus matė dar mieste einant ir sakė, hey, girls from Lithuania. Ir vieni laimingiausių, man atrodo, pasaulyje Kanada. Jo. Visada topi, ir dar. Jie neturėjo tokia. Labai keista, labai daug kanadiečių buvo tulume. Mhm. Gal čia tokį savaitgalį mes pataikėm. Šaibų tu. Gal... Užvežė autobusai. Jie tai šaibų, tai tikrai turi. Jo, jo, jie turi. Turi. Nu tai va, tokia ta Meksika. Super, okei. Okay. Visos istorijos papasakotos, tai dabar galim keliauti prie kitų temų. Kadangi visai nesinėjo tos to gavom, dar visos rudos... Nesimato pas mane, nu, bet vis tiek, angelminės labai gerai matosi. Aš išsirengiau, nes supratu, kad aš gyvenime turbūt nebebūsiu tokia ruda. Tai noriu, kad visi matė. Mes apie tai iš tikrųjų išnekėjom. Kad mums reikia tai pavaryti, kad gyvenime mes tokios rudos nebuvom. Tai žodžiu, pasiekėm savo tikslą. Tai kadangi atostogavom ir reikėjo žiūrėtis tiek kelionę, tiek viešbučius, tai mes, tarkim, su Mantu naudojame Surfshark paslaugom, kurias Surfshark, tikriausiai jūs visi girdėjot jau apie Surfshark teikiamas paslaugas, bet dar kartą priminsiu, kad pasinaudojom praktiškai šitų dalykų. Tai pirkom viešbučio nakvynę ir mes, manau, kad sumokėjom pigiau už jūs, nes mes doleriais mokėjom. Bet mes dėl to ir kilo diskusija, kodėl mes sumokėjom gerokai brangiau. Taip. Nors pirkom realiai beveik tuo pačiu metu, aš nepagalvojau pasikeis savo. O su kokios šalies tu VPN-u? Aš buvau su Amerikos berods. Jo. Tai va, nes aš eurais mokėjau. Nu va. Jūs doleriais. Nu žodžiu, tai... Tai neprasišaukit. Praktinis pavyzdys, kaip iš tikrųjų gali žiauriai daug sutaupyti. Jo. Tikrai galima sutaupyti net kelis šimtus eurų, kas yra nuostabu. Ir tų visokių pasiūlymų yra labai skirtingoms valstybėms. Tai jeigu vat įsijungiat VPN Amerikos ar ten Centrinės Amerikos, tos pačios Meksikos ar Pietų Amerikos, tikrai rasite specialių pasiūlymų to, ko mums, pavyzdžiui, Europoje nesuteikia. Taip, tas pats ir su skrydžių biletais paieškojus galima rasti pigesnių variantų iš skirtingų VPN prisijungimų. Tai sakyčiau, čia viena pagrindinių naudų iš Surfsharko, bent jau mes tai patirėm.
esam ir gan dažnai. Taip pat Surfshark turi ir kitų paslaugų. Kokių gilmina? Pavyzdžiui, pasikeitę savo virtualią lokaciją, jums gali tapti prieinamas turinys, kuris yra šiaip neprieinamas, tarkim, iš Lietuvos, arba atvirkščiai, jeigu mes Meksikui būtume labai užsimanę lietuviško turinio, būtume galėję pasikeisti virtualią lokaciją. Ir laisvai tai matė. Taip, kas šiaip ten Meksikoje yra neprieinama vargščiams meksikiečiams. Taip. Taip pat Surfshark turi ir paieškos sistemą, kurioje jūs rasite tik tai organiškus rezultatus, nes šiais laikais labai daug reklamų meta ir labai sunku prisikasti prie to, ko jums iš tikrųjų reikia. Taip pat su Surfshark naršyti internete yra daug privačiau ir saugiau, nes yra ir antivirusinės programos, taip pat daug sunkiau susekti jūsų lokaciją ir daug kitų privalumų. O jeigu norite išmėginti Surfshark paslaugas, tai mes turime specialų pasiūlymą. Su mūsų kodu tarp mūsų jūs gaunate 3 mėnesius nemokamų Surfshark paslaugų. Visą informaciją rasite video aprašyme. Jeigu nesate girdėję, tai dabar labai populiaru ir trendina tas vadinamas spalvų kalendorius. Spalvų kalendorius tai yra tai, kas būtent tavo veidui, tavo odos spalvai, akių, plaukų spalvai tinka kokios spalvos. Ir jos yra pagal metų laikus. Tai yra pavasaris, vasara, ruduo, žiema. Tai aš labai norėjau padaryti savo ir pagalvojau, kad padarysiu jum ir papasakosiu, kas jums pasak GPT, čia GPT, tinka geriausiai, nes pasirodo, ten sudaryti tą visą spalvų kalendorių yra gan brangu. Taip. Ir jo čia Lietuvoje iš vis, kaip suprantu, nedaro. Ne, yra, kas teikia šitą paslaugą. A, yra? Kelius Lietuvoje. Tai aš neradau. Žodžiu, esmėtume, kad yra labai pigus būdas, tai yra nemokamas būdas tai daryti. Tai atradau šitą vienam video, tai žodžiu, jūs pasimat savo nuotrauką, kurią esate arba natūraliai labai pasidažius, arba iš jūs be makijažo. Bet tik vieną nuotrauką. Nuotrauką, kuri atspindėtų, kaip tu realybėje atrodo. Atsiprašau, čia tada vertinam pagal savo natūralio plaukų spalvą ir odą. Nusprendė, ar tu žiema, vasara, pavasaris, vasara. Bet ten yra dar šiltas, šaltas. Taip. Tai žodžiu, man atrodo vasara, kiek aš pamenu. Tai žodžiu, esmė tame, kad pasimat nuotrauką ir tada yra jūsų iPhone, tam programėlė, kur ten spalvas galima atitaikyti ir pagal tą spalvą panaudotą, tipo jos kodą, ten gali kažką paspalvinti. Tai žodžiu, jūs panaudojate spalvos kodą ir tiesiog įsirašot į notes. Tarkim, tai yra jūsų odos spalva. Aha. Būtent tas atspalvis. Tada jūsų akių spalva, tada jūsų plaukų spalva. Natūrali ir dažyta. Natūrali. Taip, o kaip natūrali pagrinde? Natūrali. Pagal šaknis. Dėl to ar, aknis, jo. Dėl to ar pasiėmė tą jaunysis, tą nuotrauką, kur esi labiausia natūraliausia. Jo, tai aš jūsų ieškojau, radau abiejų. Ha. Ir lūpų natūralio spalva. Tai suvedus į čia GPT, tipo, prašau man parodykit tipo, spalvų kalendorių, aš noriu žinoti, kokias spalvas man tinka, pagal šitos mano odos spalva yra tas kodas, nes čia GPT žino, kokia tai yra spalva. Taip. Tada mano akių spalva yra tas kodas, mano žodžių plaukų spalva yra šitas kodas ir mano lūpų spalva yra šitas kodas. Ir tada ChatGPT tiesiog pradeda rašyti, kas tau tinka, ir tu gali specifiškai klausti, koks makijažas man tinka, kokios spalvos ten tipo šešėliai, ar ten lūpdažis raudonas, nes dažnai būna, kad moteris netranda savo spalvos raudono lūpdažio. Kokius drabužius man tinka, nešiau. Auksas ar sidabras. Kai yra jo papuošalai. Tai va, tai aš suradau ir jūsų. Tai ruduo, man atrodo, gelminė pavasaris, aš vasarą. Čia bet ir ne. Bet šiaip pagal tokį pirminį, aš tai dar trumpai pasidėsiu, kad kiek aš bandžiau ten domėtis ir visaip ir kaip ir ieškau ir niekaip negaliu suprast, kas aš ten esu. Nu, žinau, kad šviesus man netinka ten nei juoda, nei ten kažkas labai ryškus. Nesu žiema, manau. Bet žinau, kad tu gali suprast, ar tu šiltas ar šaltas pagal savo venų spalvą, tipo. Jeigu yra jos labiau mėlynos, ar jeigu labiau violetinės, tipo. Tipo. Ar tiksliau žalios ar mėlynos. Nu, kažkas. Šiaip žinot, kas yra įdomu, kad čia kai kurioms moterims yra tiesiog revoliucija ir tipo, jos pradeda keisti tiesiog savo kai kurias makijažo priemonės arba nešioti kitos spalvos drabužius arba pasikeisti šukuoseną, spalvą, plaukų ir joms ten viskas išryškėjo, jos daug gražesnės ir iš tikrųjų tai yra tiesa, ten paslėpia tarkim tavo tamsesnius paakius arba išryškina tam tikrus bruožus. Ir jis išryškina, nu taip. Jo, ir žodžiu tai veikia, tai pabandoma, ne? Tai pradedam nuo gelminės. Tai gelminė yra švelni vasara.
Bet... Kaip ir mano gimtadienis vasara, dėl to. Va. Jo, bet švelni vasara, ta vadinama švelni? Soft summer, vadinama, taip. Yra šalti prasidė... atspalviai. Šalti. Taip. Tai va, dėl to man patinka šaltai dažyti plaukus. Taip, taip, taip. Tai visų pirma... Papilkint. Tai apie tavo plaukų spalvą, tai tau tinka šalti būtent ir tokie muted, tai tokie nublankę atspalviai. Tai tau tinka pelenų ruda. Ir kas yra įdomu, kad tu buvai panašia spalva plaukus nusidažius, kai vaidinai anksčiau, man atrodo, rimtuose reikaluose. Ar nebuvo, ne. Kad tu išgyventi vasarą kažkaip buvo tokia pilnesnė? Ne, buvo aš geltonai su jo šaknim. Bet tau, žodžiu, tinka ta spalva, tada tau tinka tokia, čia reikia labai vesti, nes šalta irgi, bet tokia... kūno spalva ir tau tinka labai švelni blandiniška spalva, su kuria tu dabar ir esi. Tai čia. Žiūrėk, kai degęs, tai dar daug kas labiau tinka, bet šiaip jo aš nemėgstu tų geltonų, kaip prasidėjau. Jo, žodžiu, tau tinka šalti atspalviai plaukų. Okei. Išlaikyk, kad gudrus tas šaltus atspalvis. Jo, šiaip iš tikrųjų labai sunku tai padaryti. O raudona spalva, būtent lūpdažis, koks tau tinka, tai yra tau būtent uogų, tamsių uogų, bet jos turi būti irgi prislopintos ir turi būti švelni, arba švelni spanguolė. Kiek daug sąlygų, bet čia labai įdomu. Ir kas įdomiausia, kad jeigu veda tą pavadinimą, kurį tau ir išmetė, nu, tipo, tarkim, internete tikrai rasite tokius lūpdažius arba tokius lūpų pieštukus. Prigesinta uoga. Kuri būtent ir yra tokios spalvos. Mm-hmm. Tai aš tau viską perduosiu, galėsiu žiūrėti. Bet kaip man atrodo, įdomu. Tikrai atrasi savo jau pagaliau raudoną spalvą, ta tokia, kur, žinai, kur bus pau. O būtent su šešėliais, tai tau tinka būtent alyvinė spalva, levandų spalva, taip pat kūno spalva, vat būtent tokia, kokią tu dėvi dabar. O dabar, šitas aš žinau, kad man tinka. Ir makijažė man labiausiai ir patinka. Ir tokios, kad būtų biški pilkšvai ruda, tokie šešėliai tau tinka. Taip. Taip, aš tokia dažniausiai ir dažau. Matai? Tai reiškia, kiek tave traukia. Tai tu turi akis, tu matai, kas tau tinka. Žinai, žinau jau, kad joda netinka. Pavyzdžiui, man nu, ant plaukų, kad tamsi jodais aš negalėčiau būti. Nu, iškart tokia taip. Rusė. Arba ta, žinai, tokia, kur... Natasha, Nikita. Tokia būna ir geltonos spalva, tokia blondiniška. Tokia geltona. Jo, tokia. Bet labai mažai kam tinka tokia. Turi būti labai kažkokia spėti. Dabar dėl drabužių, kas tave turbūt nustebins. Tai tau tinka visokį žibučių, pavyzdžiui, spalva. Tau tinka tokia... Aš įsivaizduoju levandų. Pastelinė mėlyna, levandų spalva, alyvinė spalva. Taip pat visokios... tokios nublukusios žalsos spalvos kaip šalavijo arba mėtos, taip pat irgi išblukusios rožinės spalvos arba rožių spalva, tu tokių blankių, ir tau tinka pilkšvos spalvos ir būtent va ta, kurią dabar dėvi. Va, aš tokias pilkšvas, taip, bet man, pavyzdžiui, alyvinė, aš turiu vieną švarką alyvinį, o žinot, aš tiesiog labai noriu šitą padaryti, kur visada... visokie reilsai vaikšto, kur, žinai, tas spalvų analizė, kur ten tos rimtais veidais, tos skirtingus eilinukus keitinėja ir ar matot, ar jūs matot, ir aš, pavyzdžiui, niekada nematau. Aš irgi ir ten auksinį uždėta, oh my god, kaip tinka, sidabrinė, negaliu žiūrėti, ir man tiesiog vienodai, arba graži moteris, arba negraži. Aš niekada va šitų nematau, bet man visada tik tai matosi, jeigu yra kažkokia ryški tamsi spalva, ir jeigu tai yra... Va. Arba jeigu tai yra melsva spalva, arba jeigu tai yra rauda ar raudona, tai aš tada matau. Wow, labai tinka šiaip. Aš tau sakau, čia tavo. Aš tavo vietai vestuviniam būčiau rinčios ne baltą, o levandų. Tai visas pamergės priversiu levandos spalvom apsirengti. Kuriuom netiks neįsavo. Bet labai jis gerai atrodo. Aš tikiuosi, kai tu darai šitą spalvų analizą, tiesiog žmonės galės stebėti jos reakcijas, nes buvo jas labai geras. Oh no. Nes jos visada taip daro, ten pridu. Jo. Yes, it's very bad. Yeah. Oh my god! Bet my god. Negaliu, kaip jai tinka šitas įvokas. Šiaip tave taip atgyvina, taip tau žiauriai tinka. Man, aš turiu tą švarką. Aš nelabai mėgstu levandų spalvos. Aš nemėgstu. Bet, nes nėra daug drabužių iš visų šitas spalvas. Arba šeši. Levandų laukuose. Jo. Tai bus man. Ir sudėk švarkelį. Su tokiais šešėliais aš būčiau ir šitu. Žibutė? Tai tu tada nebūtum su tokiais šešėliais, būtent tik su drabužiu tokiu. Nu, bet tiesiog, čia yra tiesiog spalva, kuri tau tinka. Dėsiu likusi patiesą dalį su šios eiliukų, kad būčiau komplimentari. O papuošalai, tai tau tinka sidabriniai papuošalai. Jo, aš tą... Ir baltas auksas ir... Tas vadinamas rose gold, tas rožinis auksas. Nu, puiku, va, aš turiu rose gold.
Tai tau šitos dvi spalvos labiausiai tinka. Gerai, auksas ne taip. Taip ir jaučiau iš tikrųjų. Nu va. Labai labai įdomu. Eik tu savo. Žiauriai. Aš gerai. Visą informaciją turiu tam nusiųsiu, kad tie visi pavadimai tau bus lengva rasti visokius ten. Ai, va, dar nepasakiau, kad tau tinka rūžas koksai. Tai tau, pavyzdžiui, reikia šaltos violetinės spalvos, bet ji yra tokia nublukusi. Aš tau parodysiu tą spalvą ir aš kaip pamačiau, grinai tu. Mhm. Tai gelminė, tai va. Palaiko, bet gelminė palaiko kedį. Violetinė revoliucija. Kaip mėgstu. Aš ateisiu į kitą podcastą, nuo galvos į kojų violetinę spalvą. Taip. Su violetiniais šešėliais. Bet su visais sidabriniais žiedais. Sidabro. Kaip labai įdomu, labai naudinga. Super. Tai, žodžiu, visi tie pavadinimai rasti pagal juos ir tikrai rasti ir lūpų pieštukus ir lūpdažius ir tikrai, sakyčiau, reikėtų pabandyti. O kur man tą blašą rasti dabar? Tai aš tau viską parodau. Gerai. Gerai, bet turėk omeny. Gerai, važiuojam toliau. Man reikia kaltinti. Kaip tu manai, kas tu esi? Aš manau, kad aš manau ruduo labiau, kad jį ir žabučiu. Aš manau, aš pavasaris. Pavasaris. Griežtas pavasaris. Ar yra toks? Ne. Titulas? Ne. Tu esi tas deep, gilus ruduo. Va čia yra įdomu. O-o. Taip. O. Tai tau pirmiausia plaukai kokie tinka. Tai tau tinka tokia tamsiai ruda, espreso spalva arba raudonai ruda tamsiai. Tai tokia visą laiką taip, ir buvo. Taip. O kaip dabartinė? Tai dabartinė irgi atitinka, ne? Jo. Nu, aš karamelė tokia dabar. Nu, karamelė labiau man, bet... Nesigviešk čia aistės karamelės. Ne, jokavai, bet šiaip, čia tiesiog yra trys pagrindinės taip, spalvos, kur plaukai tau labai... Sodrus ruduo. Sodrus ruduo. Gilus ruduo. Gilus, deep. Ša, pradžios vasara. Aš vėlni vasara. Aš gilus... Mūsų nikdėjimai. Gerai, čia ten bus pakeisto. Šiaip jau nusidažyčiau raudonai plaukos, būsime kaip Powerpuff Girls. Taip, taip ir reikia. Tai tau tinka šilti ir labai tokie gilus sodrus tonai. Ir tarkim, terakota yra ypatinga spalva, terakota yra raudonų plytų spalva. Egipto žemė kitaip pavadinkim. Egipto žemė ruda buvo. Ne, ruda. Jinai visiškai tokia raudona turėdavo atspalį. Jeigu daug jos padauginė, jinai plytų. Taip. Ne, tam tamsiai ruda. Ne, jinai raudona. Bet tai pavyzdžiui, aš dabar šaltinau plaukus. Mes bandėm išimti. Tau reikia šiltinti. Tau reikia šiltinti. Aš bėgau nuo šiltos. Atsiplaus. Atsiplaus, jo. Jis tiek grįžti prie savo vokų. Tai tau, pavyzdžiui, šešėlį kokia tinka, tai irgi ryškios tamsiai, tamsiai ryškios rudos, tada tokios šiltos žalios ir prislopinta burgundiška spalva. Mm-hmm. Tai tau tinka tokie šešėliai. Šešėliam. Jo. Mm-hmm. Raudonas, pavyzdžiui, lūpdažis, tai tau būtent raudonas plytų sienos spalva. Žinot, kad, pavyzdžiui, seniau kultūristai, kai nebūdavo visų tų kremų, jie iš trintų plytų darydavosi tos kremus ir su... Oi. Būtent plytas trindavo, taip. Su kažkokį dar sumaišytą ir jais stepdavo. O žinai, kodėl tai būtent vadinama, nes tai yra raudonas spalva, bet tarkim, kai yra lūpdažis, jinai yra kartu su biškiu ruda. Taip. Tai tada tas lūpdažis gaunasi toks iš šiltesnis, gal tai pasakyti, ir labiau tinka. Ir taip pat ir tamsi tokia sodri spangolė, kas yra, kai aš žiūrėjau, kaip atrodo ta lūpdažis spalva, jinai tokia žiauriai tamsi, bet irgi įsivaizdavau, tau žiauriai tinka. Drabužiai dabar tokie irgi rich, turtingi, sodrus. Turtuolės. Aš manyčiau plytų. Žemės. Žemės tonai. Tai tau tinka irgi tamsiai rudi, irgi šilti žalsvi, tada yra tokia deginta oranžinė spalva, tamsiai gilus raudoni atspalviai. Tai va, irgi ten, nu žodžiu, viskas susijęti tuo. Papuošalai tau tinka būtent geltonas auksas, bronza ir gintaras. Nu, gintaras sorry, aš nenešiausiu. Man gintaras, aš nežinau, asociuojas... Ne! Bet čia vat pagrindiniai dalykai. Okay. Aš irgi turiu tam susirašius daugiau, kaip viskas, tai aš tau persiusiu. Gerai. Bet vat, kas yra labai faina, kad labai daug lengviau rasti. Viską, ką radau, tai tik šitą. Turim, tai čia oranžinė, aš tau jo galą makūną. Palauk, mes turim žalsvą spalvą. Jums sėdė ant žalios spalvos. Nu va, tinka. Ir tau šito tinka. Šita mėtinė gal šalvijo labiau tau. Šita tau. Jei reikia šitų. Tavo šaltas. Čia aš tai šiaip žinau, kad aš jau šios kaip vyras kalbant apie spalvos kartais. Neskiria, ne?
Ne. Nu. Kartu daltonikai. Ne, daltonikai gali būti tik vyrai be. Ir jie neskiria ne. Raudonos ir žalios. Pagrindė vyrai. Ir pagrindė žalia ir raudona. Dėl to jie dažnai negali turėti teisę. Man patinka tokia... Blitz Agnes perliukai. Žinai, tokie, kur pažiūrėt teorijos ir tada turėkitės. Tu darykit su šitą informaciją, ką norit. Gali turėti teisės. Bet žiūrėk, prisidėk. Išmoksta, kurioj, kur viršuje yra pačioje. Aš pažįstu, kas turi daltonikas teisės. Gal jis pamelavo. Nu, ta prasme, gal kažkaip apie aš. Bet teisų važinė. Ne, ne, jis turbūt kažkaip... Ne, aš, kad su daltoniku yra dar ten kitokių levelių, taip toliau, bet pagrindė tai žalia raudona. Gerai. Žiūrėk, prisidėk dabar tą pagalbą prie savęs. Man? Taip. Čia yra tavo spalvos. Jo? Nu taip, taip. Taip, taip. Sakyčiau, kitą kartą levandų meksinis. Ne, bet šita irgi mano spalva. Taip, taip. Tai ir gerai, aš tik tai nude nešiosiu smėlio. Nu, bet šita graži irgi labai spalva. Bet pasakyti apie save, nes dabar įdomu. Ir, labai. Tai, žodžiu. Mes pėjom, ne, jinai bus, nu aš sakyčiau, žyb, kad tu gilus ruduo. Aš manau, jinai žiemos pabaiga. Bus ar ši vasara. Pradžios pavasaris. Ar ši vasara. Man kaip šitą pavadinimai patinka. Ne, aš esu švelnus ruduo. Jo, tai man tinka lazdynų riešutų. Spalva plaukams, karamelės spalva plaukams arba turtinga raudonai ruda, kurią bandžiau jau nusidažyti vieną kartą, bet mano ta šaltesnė buvo. Jis turbūt šaltesnė. Jo. Tu dabar pasidarei šitą testą ir nuėjai į kirpyklą, ne? Ne. Ai, vėliau. Man... Nes tu buvai dabar kirpyklą, ne? Dažiais. Jo, bet man nedažia. Ai, aš galvau, kad dažia. Ne, tiesiog darė procedūrą. Raudonas lūpdažis man tinka irgi raudonų plytų. Tu terakotą redi, tada... Žiūri, pagal majų kalendorių, pagal šitą sveinu. Jo, jo, jo. Ir man tinka būtent... Čia viena levandų laukia paliojas. Man, žodžiu, tinka šilti atspalviai raudonos, nes aš irgi galvoju, kokia man ta, tas raudonas lūpdažis tinka, tai man tinka, kas yra sumaišyta su ruda. Aha. Labiausiai, tipo, išryškina mano veido bruožus. Mėlyna, žodžiu, ne. Man, pavyzdžiui, ta blašas vadinamas tinka persiko ir koralo spalvos. Mm-hmm. Aš neturiu nei vieno tokio bet blašo. Bet vaizduos tavęs dabar. Jo, mano viskas yra rožinės tokios. Tai aš visada galvodavau, kad blašas, kai tu esi neįdegęs, nu, tipo, turi būti ir rausvesnis, o tipo, į koralą ar tokį, žinai, aha, tą persiką, jeigu labiau įdegęs. Bet pasirodo, ne, pasirodo nuo tavo odos tono. Ir... Nu, bet žinai, kai tu įdegi, tai ir tonas ir keičiasi, iš esmės. Nu. Jo, bet vis tiek lieka tavo... Potonis. Potonis, tas pagrindas, jo, jo, jo. Tai man su šešėliais irgi panašiai, man alyvogių spalva tinka, alyvogių žalia tinka. Ir tada man šilta ruda tinka ir man tinka ta vadinama geležies spalva, ta tokia copper, aha, tokios sudintos vario geležies. Tai tas... Jūsų labai panašius. Jo, nes mes abi dvi esam ruduo. Tik tu esi gilus ruduo, aš toks lengvas ruduo. Bobų vasara. Jo, aš bobų vasara iš tikrųjų esu. O su drabužiais, tai man irgi tinka rudas spalva. Pavyzdžiui, man nelabai tinka juoda, bet aš ją taip mėgstu. Vat, aš norėjau klausti, ar kažkam tinka juoda iš mūsų čia. Nieko. Ne, nebuvo prie tų, gal tau žinok, bet... Grįžk prie savo levandų. Aš irgi nesijaučiu, kad man netiktų ta juoda. Tai man tinka, žodžiu, irgi šiltos rudos spalvos, kakavos spalva, kūno spalva, šilti atspalviai, tada šalavijo alyvogės spalva, raudonų plytų spalva, bet pastelinė rožių spalva. Mažai tave matau salyvą. Aš nerandu tokių drabužių. Jo, bet man... kaip ir levandinių mažai yra. Jo. Žinai. O man tinka iš papuošalų, tai šiltas auksas, senovinis žalvaris ir irgi tinka rose gold. Senovinis žalvaris. Ir toks, žinai, čia dar stilis, kur grinai lietuviškų amatų muziejai, kur tos man, teginai. Eime išgerti midaus. Aš galėčiau žalvarinio grupėj tiesiog būti. Mane aprenktų tenai. Leva. Tai ką, jis midaus po to atsigers? Oi, būtinai. Tai va, tai tiesiog, geras, jeigu kažkam įdomu, pabandykit su ChatGPT pažaisti su savo nuotraukom ir atspalviais ir galbūt atrasti tai, kas jums tinka. Aš tikrai pabandysiu, nes man atrodo... Jo, fai. Įdomu, nes aš pamenu žurnaluose būdavo, bet labai taip primityviai ten be jokių kodų, taip toliau nusistatai pagal savo odos atspalvių, akis, plaukus, natūralius ir viskas. Ir tada... Taip. Jo. Tai čia lygiai tą patį padarai, tik pasakai ChatGPT. Jo, bet čia, nu kompiuterizuoti. O gali parodyti, nu, pagal kokią nuotrauką darai kiekvieną? Jo, aš žinau, savo pamatys kokią. Bet aš žinokit, žiūrėjau, ar yra jūsų nuotrauka be makijažo, nes šiaip reikia rinktis be makijažo nuotrauką. Bet žinai, yra... Apsiverkusis dvi. Ai, savo grupę. Apie depresiją posakį. Apie psichologinės bėdas abiejų. Tai va tas nuotraukas naudo. Tai priklauso nuo apšvietimo, kaip nufotikas. Ne, aš žinokit, kai jie fotojau, kur mano akis to nurodė.
tavo buvo ta melsva tokia, bet į pilkumą labiau. Bet čia tu pati nurodė ir čia GPT nustatė. Čia dabar žinai, nustatė nuotraukos atspalvis, kur buvo priartintas, kad tavo tokia akių spalva. Okay. Bet to natūraliai išmestai mano fotkinta, ar ne? Klausyk. Gerai, aš tiesiog negaliu patikėti, kad būna violetinis blašas. Ir man reikia dabar jį surasti ir naudot. Gerai, mes viską įsigūglinsim. Mes einam dabar atšvesti sezono naujo pradžios. Tikėkimės, jums patiko, gavosi gan ilgas podcastas. Ačiū tau, Agne, labai, kad atėjai. Dabar jau dažnesnis būsi mūsų laidos svečias, nes svečias tiesiog kolegė, tai labai džiaugiamės dėl to. Ir susitiksime kitą... Nežinau, ketvirtadienį, penktadienį, kada mes... Savaitė. Savaitė. Ir su moters diena. Atsiminkit, kad nereikia laukti, kada jūs pasveikins. Sveikinkit vieną kitą ir svarbiausia save. Taip. Geros moters dienos. Mylim jūs. Linkėjimai nuo švelnios vasaros. Gilus ruduo sako, bye bye. Ir švelnus ruduo jums sako, su bobu vasara.